Seabet – lažybos, lošimo automatai, ruletė, Seabet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi futbolo mylėtojai, dar vienas antradienis, o įprastai mes antradieniais renkamės į Šiaurės studiją tam, kad pakalbėtumėm apie lietuvišką futbolą, kaip sakytų žiūrovas iš šono, gal kažką ir neblogai pasakom, jeigu jau patenkam tarp trijų geriausių laidų ir šį kartą pasipuošęs tiek Evaldas Gelumbauskas, tiek Naglis Miknevičius, tiek aš Aurimas Budraitis. Nauja siunta iš Seabeto atkeliavo, tai galvojam, šį kartą reikia jau taip pažymėti Žemės dieną, pavasario lygiadienį, pasaulinė burnos sveikatos dieną, frankofonijos dieną, tarptautinė laimės dieną ir prancūzų kalbos dieną. Jeigu galvojate, ką aš čia nusikalbu, tai aš pažymėjau, kas yra kovo 20-oji, kodėl kovo 20-oji, nes šiandien yra trečiojo sezono 20-asis epizodas. Sveiki gyvi. Sveiki, Aurimai. Nu tai kaip jums įžanga? Tokia turbūt viena iš painiausių įžangų. Ne, tokios dar nebuvo, ne? Nebuvo, kažkas, ne. Bet aš kažkaip galvoju, gal tu siesi su žemės ūkio darbuotojų suvažiavimu į Vilnių, žemės ūkio techniką traukia link Seimo. Aš dar nepastebėjau šito. Specialiai važiavau, specialiai sustojau net degalinėje, galvoju, gal ten irgi nepastebėjau. Užtiksi tos ūkininkus. Bet ne, kol kas. Žinau, ar čia susiję ar ne, bet aš šiandien iš Pilaitės atvariau per 23 minutės. Neįtikėtina, kaip antradienio rytui atvaryti, be jokių kamščių, nieko visiškai. Kaip koks būtų tenais antra po pietų. Navigacija rodė kamštį ties, jau privažiuojant prie Seimo pro tą tunelį. Ten turėtų būti. Ir po to staiga taip bumt. Ir iššovė kamštį. Iššovė kamštį. 7 minutės greičiau rodo. Ir, tai va, kažkokias stebuklai šiandien. Ar tai šiandien pasaulinė laimės diena. Arba ne prieš gerą. Arba sakytų pesimistas. Gerai, turim pakankamai nedaug laiko dėl kelių priežasčių. Tai yra dėl skambučių žmonėms, kuriems esame suplanavę paskambinti. Visi sudėliojo tikslius laikus, nes užimti žmonės. Tai pradėkim nuo kontrolinių rungtynių. Savaitgalį jų buvo apstu ir... Kiek jie valdai? Dviejas žiūrėjai? Dviejas žiūrėjau. Aš dar žiūrėjau, kaip Panevėžys žaidė, bet ne savaitgalį, o transliavo su RFS. Taip, buvo RFS. YouTube. RFS, atsiprašau. RFS. Tai va, pasižiūrėjau dar ne viską, bet taip užmečiau akį irgi. Tai trejas, bet per savaitę. Aš norėjau, planavau, ne tai, kad norėjau nuvažiuoti triterius pažiūrėti, bet aš kas gi nutiko? Sportimai pabuvus po 4-5 ar kaip penktadienio atveju 6 valandas, tai supratau, kad labai rizikinga yra važiuoti BFA maniežą. Aš kai žmonėm pasakau, kad aš ilgai buvau sportimui, nu, nes yra šalta, nu, be proto šalta, tai sako, o tu būtum BFA arba Pilaitėj, tai aš noriu pasakyti visiems tiem, kurie tai pastebi, nesilygiuoju į pačius blogiausius, man jau ir ten yra šalta ir pabuvus turbūt mažiau, turbūt negu 20 valandų per tas 3 dienas, tai iškart nosis ir gerklė apie tai davė žinoti. Dar turbūt pakalbėsim dar apie iš vis apie arenas, bet sportinimai yra pati šilčiausia Lietuvos arena. Maniežas, ta prasme. Maniežas, taip. Ten apsauga sakė, kad yra 18 laipsnių, tai teko pas juos kreivai nusišipsuoti, nes aš nežinau, kiek ten laipsnių yra, bet įsivaizduokit, kad būnant su pirštinėm vis tiek rankos šalo. Tai, nu, aš taip įsivaizduoju, kad ten gali būti kokie 8 arba 10. 80, štai jums yra 18. Gerai, Evaldai, pradedam nuo rungtynių, kurias tu stebėjai, jau užsiminėjai apie Panevėžio RFS, nuo tu ir pradedam. Jo, iš tikrųjų, tai čia gal net Panevėžio dvigubas tas savaitės kontrolinių rungtynių išbandymas. Mes prieš tai praėjusį tinklalaidį kalbėjome, kad ar to reikia, kam to reikia ir kokia bus iš to nauda, ir dar kas dar pagilina tą įspūdį, ar tikrai to reikia, kai tarp tų rungtynių nubyra žaidėjai. Rokas Leketas iš visi nubirėjo dar prieš rungtynę su Liepaja. Nežaidė, paskui paaiškėjo, kad išvyksta į Rumuniją. Romanovskis sužaidė su Liepaja, bet nežaidė su RFS, nes irgi jau buvo aišku, kad persikėlė. Taip kad čia tokia Panevėžio žaidėjams teko tikrai, mano galva, rimtas išbandymas. Iš to, ką aš mačiau, tai visiškai aišku, yra tik tai su RFS ir tik tai galbūt pusantro kėlinio.
Tai na, stengiasi, bandai, žaidi, galbūt šiek tiek daugiau gyvybės negu buvo su BFA komanda pirmose rungtynėse, bet tada kaip irgi mes kalbėjom, kad čia buvo po pirmos savaitės treniruočių, kurios buvo fiziškai labai sunkios ir labiau skirtus būtent tam fiziniam krūviui įsavinti. Ir aš taip supratau, kad dauguma trenerių tą patį, ir čia Burnas tą patį kalbėjo, kad irgi pirmą savaitę buvo tokia nabigat, kaip sakant, užbėgioti savo tos kilometrus. Tai judesys atsiranda, bet tu matai, kad čia dar ne ta komanda, kuri žinai, buvo čempionė ir kuri šiais metais pretenduoja apginti tą čempionų titulą. Tiesą sakant, nėra net ko labai išskirti. Net nežinau, čia Karolis praėjusį kartą labai norėjo išskirti Kvadvo Samoa. Jo gyvumą, šviežumą, greitį. Tai dabar aš net nežinau, Latvijų fone, bent jau RFS fone, tai nei to gyvumo, nei tai greičiai labai nesimatė. Tai tada išskirkim žaidėjus, kurių neliko, ar tai galėtų būti pamoka ateičiai tiek pačiam Panevėžiui, tiek kitiem Lietuvos klubam, nes dabar žiūrint jau iš to, ką žinom, kad buvo nu, nesamoningas sprendimas leist žaidėjams išvykti, pasirašai sutartį, kad jie gali kažkada išvykti, ar tikrai Lietuvos žaidėjai jau yra tokie vertingi, kad, kad taip reikėtų pasirašinėti sutartis ir nu vis tiek, jeigu tu lipdai žaidimą apie Romanovskį Leketą, nu, tu turbūt tikėsi, kad ir Keita liks, ir dabar tu tų žaidėjų neturi, tu lyg ir aš nežinau vidinės virtuvės, bet veikiausiai, kai tu galvoji, kad tie žaidėjai liks, tu į jų vietą neieškai nieko kito ir dabar iš esmės tai, kas buvo ruošiama, turi ruošti iš naujo. Aš tai turiu tą, tam tikrą nuomonę, kiek teko, na, taip nugirsti, kad tai nėra labai patenkintas, aišku, Džino Letieri, bet vėlgi, kai tik išvyko Romanovskis, sekančią dieną su pratesė su Štadženovičiu, reiškia, buvo kažkoks, nu, aš taip įsivaizduoju, kad, nu, arba. Variantas, jo gal toks pa, B variantas, sakykime. Manęs galbūt va, Leketas ir Keita, tai jau panašių pozicijų žaidėjai, ir čia būdu jau su minuso ženklu, pavyzdžiui. Tai čia jau akivaizdu, kad turbūt jau, jau atsiveria kažkokia ne tai, kad spraga, bet jau kažkokia tokia vieta, kur silpnesnė. O šiaip, nu, vėlgi, čia matyt buvo tam tikros sąlygos ir tam tikra rizika buvo, nes jau ir skelbta buvo, kad yra tie punktai pas abu žaidėjos, tik tai galbūt tikėjosi, kad nebu išvažiuos, bet įvyko, kaip žinai, įvyko. Kaip gali būti, kad Leketas buvo į Keitą poziciją ir kai Leketas paškiek, kad jisai persikelia, tada Panevėžys suintensyvino savo derybą su Keita, nes jie pas savo pranešime rašo, kad gali norėjo matyti tą žaidėją. Taip. Nors man šiaip kiek aš kiek teko girdėti atsiliepimus apie Keitą ir Panevėžio klubo vadovybę, vis tokių kildavo žinai, minčių, kad nu, ne viskas ten gerai. Pavyzdžiui, po pirmo to pusės sezono, kai Keita pratesinėjo sutartį, jis irgi turėjo kažkokių savo norų, ambicijų ir tenais nebūtinai sutapo su klubo vadovų požiūriu. Ir viskas vėl rėmėsi į pinigus. Ir aš suprantu, kad ir dabar vėl buvo dėl pinigų ir galbūt jisai pagaliau nusprendė, kad renkasi nepatikrintą variantą, o kažkokį kitokį, naują, galbūt pelningesnį bent kažkiek. Jo, bet su tais pinigais irgi būna, ten gal dar perisim prie kelių Hegelmanų net žaidėjų, sakykime, tai irgi yra tokių situacijų, kad kartais net ir pats klubas tikisi, kad išvažiuos, nežino, kad gauna pasiūlymus, bet po to dėl kažkokių priežasčių lieka. Tai, tai pinigai aišku svarbu, bet ne vien šitus faktorius veikia. O šiaip, nu, pavyzdžiui, sakyčiau, toks gerokas supurtimas šį savaitę, ne dėl rezultatų, nes tie rezultatai nu, kontrolinių rungtynių, tai vis tiek jie yra sąlyginiai tokie. Ir, jie nuliniai yra. Jo, bet dėl būtent dėl šitų perturbacijų būtent sudėtyje. Ir beje, žaidė antras rungtynes su RFS-u, tai irgi toks, aš pajuokavau, toks šiok toks ryšys Romanovskio. RFS-as iš Tbilisio Dinamo įsigijo jauną atakuojančio stiliaus žaidėją. Ir taip sutapo, kad nu, tą pačią savaitę įsigijo už tam tikrą pinigų sumą, manau, gal galėjo būti nemažą, tai galbūt dalis tų pinigų nuo Romanovskio, sakykime, transferui, tai irgi tokia savotiškas ryšys, nes tos trys komandos ir sudalyvavo, sakykime, šituose perėjimuose. RFS beje žaidė pirmas rungtynes,
iš vis, ir aš irgi žiūrėjau šiek tiek YouTube, transliaciją YouTube'inę. Na, reikia pripažinti, kad rezultatas pagal žaidimą, nors kelias progas turėjo ir panevėžys, bet RFS'as dar turėjo jų... Galingiau atrodė, ypač tai atakuojantis žaidėjai atrodė. Taip. Bet žinai, dar paminėjau dėl Panevėžio, kad nėra ką labai išskirti, dabar pažiūrėjau, prisiminiau, kodėl aš negaliu nieko išskirti, nes tas žaidėjas, kurį norėčiau išskirti, jisai va, žaidėjas peržiūrėjo. Pirma mintis, kai aš pamačiau jį taip, nu, taip vizualiai, galvoju, primena Janą Solerą. Žinai, taip žiūriu toks irgi, na, aišku, primena taip gal tik taip per tą kompiuterio ekraną, bet žaidžia išties viduryje, gal irgi Romanovskio toksai irgi, žinai, paimtas gal, į tą... Galbūt. Nors ir labiau kaip Eliošiaus tokio, nu, Šadženovičiaus irgi kūrenčio, tarp atraminio ir tarp kūrenčio žaidėjo kažkas. Bet jisai tikrai išsiskyrė aktyvumu, matėsi, kad stengiasi, nori kažką parodyti, bet faktas, kad dar ne viskas pavyksta. Tai va, kai sužinosim, kas ta žaidėjas peržiūroja, nes jau galvoju, kas jau kas, bet čempionai gal neslėps savo... Man asmeniškai, aš jau esu nekartą sakęs, nu, man yra nesuvokiama baime, kad kažkas sužinos. Nu, tau pasakys, Karolis, kad, žinai, jeigu Dainava pasakys, kas pas jo žaidėjai peržiūroja, tai va, kiti pažiūrės, aha, pažiūrėk, o šitas gal geras ir... Nu, kaip tu dabar įsivaizduoji, jeigu, vat, jūs dviese žiūrėjo tas rungtynes ten nieks iš kitų klubų nežiūrėjo Lietuvos ir tikrai nesužinos, kas tas žaidėjas. Taip, šiais laikais, sakykime, tas pavardės sužinoti yra kur kas lengviau. Aišku, gali daryti rungtynės už uždarų durų. Nu tai va, tada būtų prasmė, jeigu būtų iš uždarų durų. Dar labai trumpai apie pasirinkimus tiek Roko, tiek Danielio. Kaip vertinat? Sunku vertinti, nes nežinom tų finansinių dalykų, bet aš manau, kad, pavyzdžiui, Rokas Leketas eidamas į Rumunijos vieną iš pirmaujančių komandų. Klubas su šiaip abu klubai su vardais. Gal taip. Ir, nu ir ne paskutinėse vietose savo taip. Čempionatuose, tik ir Tbilisio Dinamo. Tai ir yra klausimas, ar, sakykime, Rokas ne per aukštai šoka, nu vis tiek, kaip sako, reikia kiek Rokui metų jau? Jau 25-26 tokie. Nu, Pijau Širvio variantas, sakykime. Taip. Klubai ir Slovenijoje tas klubas toks žinomas. Bet Slovenijoje, man atrodo, truputį silpnesnis. Nu, gal taip, bet tas per aukštai, ne per aukštai, žinai, kaip sakau, geriau gal pabandyt. Blogiausiu atveju nepavyks. Jo, nei po to grauštis, kad nu, galėjai nebandė. Plius Rumunijoje vis tiek, tie lietuviai futbolininkai nėra kažkokia egzotika, jau tam tikrą gal įspūdį susidarė Rumunijos klubai ir tikrai buvo ir žaidžiančių, dabar gal truputį mažiau, bet nu, Rokas vėlgi, prieš šį sezoną, jeigu kas pasakytų, kad Leketas bus pagrindinis rinktinės gynės. Prieš praeitą. Turbūt na, mažai kas tai būtų pagalvojęs. O matome, kad na, kartais susiklošius aplinkybėm ir dar ką Edgaras Jankauskas irgi kalbėdamas kažkuriam interviu, tai paminėjo jo charakterį ir būtent tokią ir tokią savybę, kas irgi yra svarbu, kad na, nepasimeta žaidėjas ir netgi atės į kažkokį naują kolektyvą, jisai gali netgi tapti vienu iš jo lyderių. Tai vat to ir palinkėsiu. Apie Danieliaus pasirinkimą irgi teko truputį kalbėti. Čia tai šiaip manau, kad finansinės sąlygos šiek tiek gal nu, geresnės, sakykime, nei kad jis turėjo. Vėlgi, šalis lyga kaip ir nėra turbūt labai stipresnė už Lietuvą. Gal sakykime, jo. Bet vėlgi, šalis, nu, klimatas, aura, klubas su vardu, iš to, tas klubas yra sekamas, nes nu, vis tiek Kartvelo yra nu, pakankamai jie individualiai nu, tokių stiprų žaidėjai ir vis tiek kars nuo karto matome jų ir vakarų Europoje atsiranda klubuose ir panašiai. Nu, pagal pastarai penkmetį, net ne kars nuo karto ten. Jo. Tai faktas, kad tas klubas irgi yra žiūrimas. Plius žaisi turbūt viską ant žolės aikštės. Taip, tai irgi jau truputį po tų mūsų dirbtinių aikščių, tai jau ir pliusas ir Rumunija. Jeigu Lietuvoje gali žaisti vienam geram stadione, tai Sakartvele gali dviejose gerose žaisti. Dvigubai geriau, ne? Nu taip, Tbilisio ai, nu aišku, kadangi jis žais viename iš tų, tai... Taip, tai jau pusė rungtynių. Dar ir Batumija yra, ja. Tai du stadionai geriau. Na. Tai, na, kodėl gi ne, sakykime, vis tiek vardas yra
Pereinam prie Vilniaus Žalgirio, aš vis žiūriu į laikrodį, 8 minutės turim apkalbėti Vilniaus Žalgirio pasirodymą ir tada Glenui Štaliui turėsim skambutį. Jo, nu čia irgi, žinai, labai daug ką kalbėti apie Vilniaus Žalgirio pasirodymą. Aš pasakysiu, ką man pasakojo žmonės, kurie sėdėjo, sakė, nu taip nuobodu, kad nu šakės. A, ne, tada nemoka džiaugtis futbolo smulkiais malonumais. Šiaip tai, man iš tiesų buvo įdomu pažiūrėti ir į ekraną, nes Žalgiris žaidė su ekranu, tai čia pirmos lygos vidutinio, kaip praėjo. Aišku, jie dabar irgi atsinaujinę, legionierių prisivežę, vėl pusė komandos gali būti, nu ne pusė, kokie 4-5 afrikiečiai, ir irgi tokie skirtingo kalibro, bet matosi, kad vieni, kurie sakai, wow, čia kažką turi, o kiti galvoja, matyt, atvažiavo kaip priedas. Bet koncentruojamės į Žalgirį, tai aš nemačiau pačios pradžios ir tenais irgi buvo žaidėjas peržiūroje, kaip supratau, iš Serbijos futbolininkas, gynėjas. Antrą ir trečią minutę pakeistas. Jo, jį ten, aš mačiau, kaip jisai ant komandos draugų pečių, jau po pirmo kėlinio jisai iššokinėjo, ar čia išlubavo, vadinkime, iš arenos į persikėjimo kambarius. Tai tada supratau, kad Tomas Bakšys matyt nepradėjo nuo pirmų minučių tų rungtynių, bet čia tik vėliau viskas susidėliojo. Šiaip tas Žalgirio žaidimas, vat, jeigu tu lygintum Transinvest ir VRFS, tai būtų kažkas panašaus, tik tai, nu vis tiek, ekranas yra aukštesnio lygio negu VRFS, tai yra labiau komanda jau, o ne rinktinė. Ir Žalgiris turbūt. Ir Žalgiris šiek tiek žaidė kitaip. Šiaip, vėl kamulio judėjimas, kamulio pervedimai iš kraštų. Matai, kaip Novikovas pabando pažaist, matai, kaip buvo pesų. Martinas Šetkus, bet irgi labai neblogai ten dešinio gynėjo pozicijoje, tikrai atrodė prasiveržimai, gynyboje ten to reikalų pernelyg neturėjo. Bakšys su Kendišu paskui buvo vidurio gynėjai, tai ten gal vienas kitas toks jiems buvo rimtesnis pabandymas varžovų prasiveržti. Visas žaidimas šiaip vyko ekrano aikštės pusėje ir tokiom bangom tiesiog. Bangom priekyje Meinardas Mikulėnas ir Romualdas Jansonas. Na ir realiai, jeigu jie būtų bent šiek tiek tikslesni, nes šiaip, nu, viskas buvo gerai. Ir užbaigimas, ir bandymai smugiuoti, bet tiesiog arba vartininkas traukdavo, arba tiesiog minimaliai pro šalį. Beje, vat, galbūt Žalgirio Instagram storiuose Vaidotas Januška realiais, kadangi būdėjo prie ekrano vartų, tai sudėjo visus iš savo to geriausio kampo visus vaizdus. Pasižiūri ir matai, kad ten nedaug trukdavo. Bet Jansonas du įvačius įmušė, tenais tas savo dvi progas išnaudojo iš kelių turėtų. 2-0, trečia, antrame kėlinyje daug keitimų ir tada... Aš norėčiau, keitimai, žinai, išderina vis tiek. Norėčiau palinkėti, kad prieš sezoną įvarčius mušantis Jansonas nebūtų suolo žaidėjas prasidėjus sezoną. Nu, tai nes, kas dabar galėtų jį pakeisti? Nu, tai šiandien negalėtų, praeis 2-3 savaitės atvažiuos koks nors kažkas ir galės gal, pakeisti. Gal, aišku, Livi Antaris gal kažkada atvažiuos ir ne, nu vis tiek reikės polėjo su Mikulėnu, Jansonu ir Antaliu. Aš nemanau, kad jie, kad Žalgiris planuoja užkariauti Europą. Žinai, ir A lygą. Tai va, ypač kai Vladimiras Čiaburinas, juk jis žodžiais nesimėto, jis sakė, kad nu, ne tik čempiono titulas, bet ir patekimas į grupės lieka. Jau sakė šitą? Jo. Ne, kažką pražiopsojo. Tai va, tai aišku, buvo antram kilny ir Nujokai išėjo, ir Žiorys, ir Miroslavas. Prainėtis. Jo, dabar galvoju, Mazuras. Tai va, dėl Mazuro man tokia, žinai, mintis buvo pirmais. Pirmų kontaktų, realiai, va taip, abiem rankom varžovai nugarą nustumė, bet taip kietai užėjo, nustumė ir teisėjas leido žaisti. Ir kažkaip man čia suprato, kad gal taip, čia gal ir galima taip varyti. Ir po to žiūriu, jisai, jo rankos labai tokios aktyvios. Judrios, jo, ir jisai taip vieną, antrą, trečią kartą į kontaktą, kol galiausiai teisėjas nusprendė, kad nu, reikia jau stabdyti šitą reikalą ir sakyti, kad nu, čia pražangos yra. Tai va, bet manau, didžiausia baimė buvo, kai Mazuras ant po kokio ketvirto tokio įsirėžimo liko gulėti išties viduryje, ten prie šoninės linijos ir taip, tu girdi, kad šaukė, žinai, jam galvoju, negi trūko kas nors, plyšo, dar kažkas. Tai va, tai antrame kilny, ką aš pastebėjau, taip, tai Žilas, tai Dainius Pavilionis, jis atliko daugiausiai spurtų, nes jis bėgo ir prie Žalgirio žaidėjų, kuriem kaudų per kojas, ir prie ekrano. Tai jis ten buvo tokia, kad išbėga iš esties, pasižiūri ir vėl grįžta į ją, nes jau vėl kažkas guli tenais. Tai va toks buvo antras kilinys. Bet aš pasakysiu, kadangi sportimai šalta, tai čia nėra tai blogai. Privalumas gal. Ja, ja, ja. Tai va, 3-0 ir šiaip, aišku, pergalė tokia neįspūdinga, bet tai nebuvo taip jau nuobodu ir baisu ir nyku, kaip kad čia galbūt kažkam, kažkas galbūt įsivaizdavo, kad bus kaip sugalvotas rajų, mane tokios rungtynės, kad tenais, jūgų. Tai va, iš įdomesnių dalykų, tai Arvydas Novikovas turėjo pasiūlymą išvykti į Indiją. Fiodoro Černycho? Dar prieš Fiodorą Černychą ir jis buvo ta pirma opcija papildyti Karolius Kinkio klubą. Laserį. Jo, bet nors su nemažais pinigais, bet...
bet ne, nenorėjo tokios... O tai tokio... Karolis nenorėjo dviejų lietuvių pasiimti iš karto, dviejų gal, Lietuvos futbolo legendą. Net jeigu norėjo, Arvydas Novikovas iš karto pasakė, kad ne, jis vis tiek, jis dar labiausiai galvoja apie Turkiją, bet Turkijoje yra tokia situacija, kad per Arvydą Novikovą du klubai negalėjo registruoti žaidėjų. Mhm. Ir čia... Nu, aš ironizuoju, sakydamas per Arvydą Novikovą, nes kalti yra patys klubai, mokėkit algas ir tada nu, nebus jokių banų. Mhm. Antras dalykas, kuris iš tiesų šokiravo, tai yra, kai sužinojau, kad Dovas Elsbergas nusprendė baigti karjerą. Pala, tai tas nešokiravo Gorobsovo pasitraukimas taiga ketvirtadienį, o Dovas nu, kažkaip, Elsbergas? Ne, nu, iš tų dviejų, jeigu reiktų rinktis, tai sakyčiau, kad vis tik labiau nustebino Dovo karjeros baigimas, aš jam parašiau, sakau, aš tą vaiką, nu dabar jis jau nebe vaikas, bet aš jį pažįstu nuo kokių 14 metų, tai tiek atsidavusio futbolo žmogaus, vaiko, nu pastaruoju metu tikrai labai mažai aš sutikau ir galvojau, nu visada taip mintysė, jeigu kas gali eit, tai gali eit toli ir... Aš paklausiau, nu, kame šaknis, kas atsitiko, tai jis kaip pagrindinė priežastį vardino, kad 12 klasė ir turi rinktis arba mokslai, arba futbolas, tai iš tikrųjų nustebino. Dar jis turi, šiaip ir traumą pas jį buvo, man reikės, kažkada prieš kažkiek laiko, gal ta trauma irgi, šiaip nelengva, tai gal irgi privertė susimastyti apie perspektyvas. Tuo labiau, žinant, kad iš Žalgirio jaunimo sistemos nu, nėra vartininko, kuris būtų išaugęs, užėmęs vartus pagrindinėje taip komandoje. Taip pat, tai prieš pasirinkdama Žalgirį, jis turėjo galimybę jungtis prie Riterių, prie Mindaugo Malinausko, prie trenerio, kuris realiai jį nuo ten 14 metų augino. Jis, kadangi nuo pat vaikystės buvo Žalgirio gerbėjas, ne Barcelonos, ne Madrido Realo, ne ten kažkur jis buvo Žalgirio gerbėjas, nu ir jis norėjo ateiti savo komandą ir viską pamatyti ar pajusti iš vidaus. Nu, pamatė, mes apie tai pratęsim, bet kadangi 10 valandų, tai aš bandau... Palauk, aš pajungsiu aparatūrą. Nu, Kauno Žalgiris irgi pažadė savo draugiškas, bet už uždarų durų. Na, kaip manau, kokius tikslas yra už uždarų durų rengtum dienas? Nu, taip pat tada gali nesakyti. Čia būtent gali paklausti, nes čia turbūt buvo trenerio iniciatyva, aš taip supratau. Kalbėsim angliškai, ne, su Glenu? Good morning. Hello, coach. This is Futbolas LT. Not Aurimas Budraitis, but Evaldas Gelumbauskas, Naglis Miknevičius and Aurimas from his phone. Coach, I know you have a short time with us, so let's start from the basic questions. How are you in Lithuania? Second time, winter time. Are you happy? Are you satisfied with your living conditions, training conditions in Kaunas? How it is? Wow, that was many questions in very short time. Of course, I'm happy. It has been a nice and promising start. So I'm really looking forward to try to build a team that's going to be competitive this season. So far, so good. Mm-hmm. First game, we didn't manage to see it because it was on closed doors, but we read some in article, Žalgiris article about the game. What are your impressions? Are you satisfied with the performance? You know, you won 2-0, but I guess the result doesn't matter. What is matter is performance of players. I would say both. I would say the person that says that it's not important to win training games, I think he lies, because we have a possibility. If we have a good performance, will lead that. It will lead to that we win the game, because we have a possibility also to build up a confidence in now when we are trying to build a new group, setting a playing style, and somehow. It is important, of course, to win the games, but the performance, how we look as a team, it's also important. And I'm really, really satisfied how the group looked. We played 65 minutes with one lineup, and then we took everything out. So the last 25,
with 11 other players. So of course, after that change, it becomes a little bit rock and roll football, and that is somehow understandable. But especially the first part, and especially the first half was really, really good. So as I said, it is a process, but the starting is definitely promising. Mm-hmm. What about the players you have? Do you feel that you need more additional newcomers? Because we see that you have now three new players from last year. Of course, for you, all players are new. But for us, we see that there are three players who are new. And we read that one player who is currently in the process being supervised. So do you feel that your team is assembled as you want, or you still need something more? Yeah, we are looking. The player logistics has been taking a lot of hours since we started with that early already in December. But we are not rushing everything. It's better that it's going to take two more weeks and we get the right profile with the right personality and character. So we have been extremely thorough on those players that we have brought in. These three new players, I'm extremely satisfied with their personality and how they look on the pitch. And we're trying to identify same qualities of these new players, because we are looking for, I would say, three more players, two to four more new players. And it is the character, of course, together with the quality that we are looking for, that's going to be vital for us. Mm-hmm. And it was a little bit unexpected to get the news that Martinas Dapkus is leaving the team. So what happened? Did you want Martinas in the team, or something else happened out of your control? No, not nothing without my control. We have a discussion about every players that are close to become a playing Kaunas Žalgiris 2024. And of course, when we try to add everything in regarding playing style, which position are we going to try to renew a little bit, what kind of qualities are we looking in different positions, I know that he has been I have the deepest respect for Dabkus without any hesitation, and I know I'm speaking for the organization also. But sometimes it's just like, I come in, I want some different profile on different position. I look a little bit, what do we have and what do I think that we need to bring in? So that was the thing. Absolutely no hard feeling. I spoke with him myself, because I think it's very important that I, as a coach, talk to him and try to explain how I see on the ongoing process, not from someone else. So it was a very respectful chat with him. I met him for a couple of days ago and I said good luck, and I really, really hope that everything's going to be good 2024 for him. Okay. And one more question about a concrete player, Karolis Uzėla. What is the situation with him? Is he injured, or is he... Yes. Mm-hmm. He's on his way back from injury, so he's slowly getting closer to come back in full training. And of course, we have to be smart. We can't rush. I would be the happiest guy of them all if we would have him back on full training today, but the story is a little bit different, so we need to take step by step with him. So hopefully he's going to be back as soon as possible. Okay. Preparation just started step by step, as you said, but next game against Vilniaus Žalgiris. And for Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris, it's kind of a little bit of a principal game. You said that result does matter in these games. So will you play for victory, for we in this game, or you will just try to test some players, to make formations different and so on? Yeah, but it's always a mix of it. Of course, it's important to win football games. But of course, you always have, when it is a training game, you are always more prepared of changing maybe formation, bring to test a player in maybe a little bit different
different position to see can he cope to play on this? How does the team look if we change formation, for example? You have the possibility to do that in a training game, to experiment a little bit more. But when we're getting into the league games, you need to have crystal clear thoughts about the players, what he can do and what he can't do, and which formation that is suitable. So I would say a little bit of both, a little bit of mix. But of course, as I said before, for the players to feel a good confidence, have a good performance, that, and hopefully the performance is going to lead to a win. Definitely, it's important. Mm-hmm. Mm-hmm. And coach, speaking about you personally, when you came to Kauno Žalgiris, so you still had some goals, you have some ambitions. So what do you want to achieve with this team, let's say this year? What are your primary goals? When we go down to Cyprus here in 2 weeks, of course, we're going to have a meeting with the players regarding our targets and what's necessary to do to reach our targets. So, as I said before, I'm not the guy that's going to sit and speak about the big words that we are going to do this and that. We're going to hopefully let the results speak for us, but of course, our ambition will be high, and hopefully our achievements gonna follow our ambition, and I'm quite sure they will. Okay, so thank you very much, coach, and good luck, and I hope we will hear from you in future, not only about ambitions but about the results as well, and we will see. The results will speak for itself, as you said. Thank you very much. Thank you very much. A pleasure, gentlemen. Bye-bye. Bye. Nu, trumpai lietuviškai. Trumpai neišės, reikėtų... vis tiek yra žmonių, kas aišku, kad nesuprato. Jo, nu tai ką, reikia pradėti nuo to, kad... Rezultatas yra svarbu, turbūt. Visgi, aš kažkaip nustebau šiek tiek. Taip, dauguma vis sako vis tiek, ir mes tą patį sakėm, kad kontrolinių... Ne, ypač bet, pirmas, žinai, atrodytų čia nais iš vis... jis kažkaip susėjo, kad geras pasirodymas, jeigu aikštėje, tai ir rezultatas turi būti. Jo, ir aišku, klausimas buvo dėl tų, žinai, žaidėjų ir pasirinkimo. Tai nuo 2 iki 4 naujų žaidėjų. Norės paklausti, aišku, ar čia tik legionieriai ir lietuviai, bet gal tų lietuvių labai tokių, kurie tiktų, nerasi tokių, žinai, nesimėtų. Ypač dabar, kai lietuviai plūsta šiaip jau į užsienį. Tai nuo 2 iki 4 žaidėjų dar papildomų. Žiūrint į tą sudėtį, be abejo, jisai, kaip pasakė, su Daugpiliu paskutinės 20 minučių žaidė visiškai šviežias 11-ukas. Tai ten pasižiūrėjus į jį, tai iš tikrųjų yra Valskis, Kloniūnas, Pano, tokie, kurie buvo pernai rotacijoje. Jis nesakė, kad su antra sudėtimi, sakė su kitu 11-ukas. Ne, bet aš matau pagal tai, kokios pavardės buvo. Tai ten, žinai, Milius, Nainys, Vosylius, Buslys, tai žinai, yra Kauno Žalgiris B, ir OPM'i ir Kajodė, tai yra žaidėjai, kurie irgi vienas buvo Suduvoj, kitas irgi B. Čia realiai tokia buvo artimiausias rezervas, o pagrindas visgi buvo nuo pirmų minučių ir po to Armanavičius ir Plūkas dar įėjo. Tai žinant, kad Uziela taip pat neiškrito iš mikso irgi turėtų prisidėti, tai aš manau taip, gal ir tiesa, kažkur taip 3-4 žaidėjų jiems dar reikia, kad būtų tas, nežinau, 18-ukas, vadinkime, toks konkurencingas. Nu, dėl Martino Dapkos mes irgi visi buvom šiek tiek nustebę, kai sužinojome, kad abipusių sutarimų ir dabar pagal trenerio pasakymų suprantu, kad čia labiau treneriui netiko. Nu, būtent Martinas. Ir irgi įdomus, irgi dažniausia, na, treneriai tiesiog šiek tiek nusimeta atsakomybę nuo savęs čia, nes galėjau pasakyti, kad čia nesusiderino sąlygų, bet čia man patiko, kad gan atvirai tiesiog pasakė, kad na, mato vienokį, sakykime, žaidimo stilių, vienokias funkcijas ir galima sakyti, kad pats prisėmė atsakomybę, sako, niekas be trenerio nevyksta toj komandoje. Taip. Nors šiaip apie Dapkaus, galvoju, man jau praėjusių metų kažkur vidury sezono vienas žmogus užsiminė, kalbėjom irgi apie žaidėjus, apie Kauno Žalgirį. Nors sakė, ne, sakė, čia paskutinis Dapkaus sezonas Kauno Žalgirį, kad jo tikriausiai, nu, tikrai neliks, jis kažkaip gan užtikrintai teigi. Tuo metu kažkaip galvojau, nu, tas užtikrintumas iš kur nebent iš paties futbolininko gali pasakyti, kad jisai jau apsisprendęs nebetesti tenais, žinai, nes jis tapo tokio savotiškų ir simbolių Kauno Žalgirio ir senbuvių. Taip. Ir čia vėl, sakykime, vėl neaišku, kas, kai sakym, dar nežinom, kas bus, koks treneris ir panašiai, gali būti, kad kitais variantais gal ir būtų likęs, bet, na, tiesiog... Tiesiog va, toks požiūris ir gan įdomus trenerio požiūris,
posakiai, sakykime, pasakė du dalykus, kurių gal mažiau tikėjomės. Apie... Nu ir šeštadienį... Nu tai dar apie Karolį Uzielą. Apie Karolį Uzielą, kad taip, kad po traumos reabilitacija, kiek jis jau pusę metų kažkur nežaidžia, ne, jis iškrito taip. Ir kad nenori skubinti, nes matyt, natūralu, kad ta trauma visgi, arba ta reabilitacija nu, nėra tokia sklandi. Aš net tiksliai nežinau, kokia ten ta trauma. Anksčiau Rygoje jis lyg tai turėjo problemų su kelio, buvo kelio operacija. Nes prisiminkim, jau RFS jis turėjo tą traumų istoriją. Kauno Žalgirį vėl pasivijo. Tai jeigu Karolis na, taip jau grįžtų taip pilna jėga ir tai to tonkojo, tai manau, jisai šiek tiek tą, žinai, ir Martino Dabkaus tą nebuvimą arba ten tą pasitraukimą išspręstų. Bet taip, kol kas treneris negarantavo, kad jisai čia artimiausiu metu grįš ir tiesiog, vat, kai galės, jau kai bus pilnai pasiruošęs tada ir tikisi jo to sugrįžimo. Kada tai bus, tai nesakė. Tai va čia irgi toks laustukas. Šeštadienis, du Žalgiriai Sportimoje, laikas 13.30, tiesą sakant, nu toks... Manau, šeštadienį visi galite pažiūrėti dviejų Žalgirių rungtynių. Ir čia vėl klausimas, žinai, ar šiandien tu bandysi eksperimentuoti, išbandysi tuos ir naujus žaidėjus ir panašiai. Beje, dėl tų trijų naujokų. Tai va, tu sakai, kad Benedičius atrodo geriausiai pagal kalbas, o va, treneris extremely happy with visais trim ir kad jisai labai žiauriai visais trim patenkintas. Gynėjai yra vienaip matomi, nu, saugas gal kitaip, sakykime, tai... Tu žinom, saugą du geriau matai, gynėjai jūs tenais. Taip, apie ką, o treneriui galbūt svarbus ir visos savybės, nu, kas irgi logiška. Tai va, tai sakė, kad su Žalgiriu be abejo bandys pasiekti abu tikslus ir paeksperimentuoti ir išbandyti žaidėjus, bet ir taip pat nori laimėti. Nes, nu, tai, kaip jau suprantu, jau jam tokių dalykų kaip nereikšmingos rungtynės, kurias gali žaisdamas pralaimėti nėra tokių. Aš atsimenu iš Riterio etapo, tai jis, aišku, to garsiai niekada nesakydavo, bet kada ten Riteriai tas kontrolinės vienas laimėjo, antras, tarkim, trečias, ir po to jis apsidžiaugia, kai komanda pralaimėjo, kad, nu, šiek tiek būtų sukretimas, kad nepagalvotų, kad jau per gerai yra. Jo, nu ir ką, ir tikslai pabaigoje. Aš kažkaip tikėjausi išgirsti tikslą, kad taip, kovosim dėl visų titulų. Nu, čia realiai tau taurė ir čempionų titulas. Bet aš to ir neišgirdau. Aš ne tas žmogus, kuris čia mėtyčiaus garsiai. O čia jis tikrai ne tas žmogus, ta prasme. Aš tai nežinau, niekada neklausiau aš jo apie jo, nesu girdėjęs jo atsakant į klausimus su Riteriais, pavyzdžiui. Buvo klausimas, tai ką tikitės pasiekti? Nu, aš dabar neatsimenu. Nu, tai aišku, kad klausimas buvo, bet ką atsakė, aš neatsimenu. Va, nes šitas atsakymas mane atvirai, pripažinsiu, nustebino ir suglumino, nes aš tikėjausi kažko. Jis sakė, aš nesu žmogus, kuris čia mėtytus garsiom frazėm. Taip, sakė, kai bus stovykla Kipre, o į Kiprą vienintelis Kauno Žalgiris iš Lietuvos atvaro ir išvažiuoja po dviejų savaičių, sakė, tada susijęs su futbolininkais ir matyt, pabandys išgirsti iš jų, ką jie, ko jie nori, kaip jie įsivaizduoja komandą ir jų ambicijas ir tada sudėlioti kažkaip. Nors čia, žinai, treneriai, žaidėjai gali ką nori savo ambicijas dėlioti, šiaip klubo vadovai nustato tikslus ir pasako, žinai, treneriai, mes tai kviečiam tam, kad tu taptum čempionu. Taip, ir viskas, ir čia nais pasakai, ko tau reikia, mes pasistengėm tai išpildyti tavo pageidavimus, tavo darbas yra pasiekti tikslą. Tai va, tai toksai buvo pokalbis su Glenu Štaliu. Tu jį vis tiek geriau pažįsti kaip specialistą, kaip žmogų, kaip trenerį, ta prasme, jis nedaug. Jis atviras čia buvo, va toks jis yra. Nu, okay. Tai tikiu, po rungtynių ir intervai bus tikriausiai. Įdomus, jis vat kaip dabar daug kas džiaugės, kad į LKL sugrįžo Žydrūnas Urbonas, tai čia yra... Kažkas panašaus iš esmės. Ir klausimas, ar... jaučiasi toks skandinaviškas netgi mentalitetas. Toks ir gana kai kuriuose vietuose taip atvirai ir gana netikėtai. Nevengia gal tokių nepatogių... Ir jis nekalba banaliai. Nu, ta prasme, taip. Kur tu paklausi ir tu nu, žinai, ką atsakys. Tai pas Gleno to nėra. Čia, aišku, klausimas, kiek jis ilgai išbūs tam Kauno Žalgirį, nes paskutinės jo karjeros stotelės jis neišbūdavo ten viso savo tai kontraktą. Tai irgi skandinaviškas, kaip tu sakai, mentalitetas, kad jeigu jau man davėjai trenerio vietą, tai aš esu viskas. Nu jo, o šiek kaip mes kalbėjom apie tos žaidėjus ir apie tuos lietuvius, kurie galimai galėtų sustiprinti, aš pagalvojau, dabar nemažai gan stambaus kalibro lietuvių šiaip išvyksta iš lygos. Vien iš Panevėžio, mes jau pažiūrėkime, išvyko Lekiatas Romanovskis, rinktinės lygio žaidėjai, Girdvainis iš Kauno Žalgirio išvyko irgi, Lubas ir Januševskis. Nu, jie tikrai A lygoje rastų savo vietą, ne? Gal ne to kalibro kol kas, nu,
Ne, to, bet, aišku, Juniševskis, sakykime, jis rinktiniai buvo, ne? Buvo, jis, buvo. Nu, bet pastovėjo ant slenkščio. Aš galvoju, ar jis sužaidė, gal kokias kontrolinės ir žaidė, bet oficialių tikrai. Gal, jis buvo tikrai... ten kvietimo, buvo sulaukęs kvietimo, gal ir kontrolinės, čia reikėtų pasižiūrėti ten jo tos duomenis. Juozas Lubas, nu jam 21, tai iš tikrųjų, žinai, kaip mes vat irgi galvojom, kodėl Juozas Lubas eina į Gyčio Paulausko komandą, kuri pirmauja Albanijos čempionate, o Jutinas Januševskis, labiau patyrė žaidėjas, keliauja į antrą Albanijos lygą. Ketvirta vieta, ne, ten ta komanda. Ja, kol ketvirta, bet ten... Jų tikslas, ne, yra, ne, jų tikslas yra išeiti aukščiausią lygą. Ir aš pagalvoju, čia yra, matyt, tiesiog labai tiesioginis ryšys tarp žaidėjų amžiaus ir, žinai, ir perspektyvų. Juozas Lubas, ir pozicijos. Ja. Nu, bet Juozas Lubas, žinai, jis yra kaip Gytis Paulauskas, realiai, matyt, Albanai įsivaizduoja, paima jauną žaidėją, su juo padirba, tenais, tarkime, sezoną pusantro ir parduoda kur nors už didesnius pinigus. Tikėtina. Vat kaip su Paulausku išdegė, tai kodėl neturėtų išdegti su Juozu Lubu. Nu, Januševskis turi... Kuris užbaig, sakė. O Januševskis turi padėti siekti klubui tikslų čia ir dabar. Viskas čia jokių jau ne, jeigu, minčių. Jeigu klubo tikslas aukščiausia lyga, tai taip. Kur Martynas Dapkus nusijęs, kaip galvojat? Jeigu Lietuvoj? Šiauliai. Man irgi Šiauliai, Šiauliai pirma opcija. Dažnau, kad kažiau apie Transinvestą. Galbūt bet, irgi. Nes ir yra Lino Pilibaičio gal faktorius kažkoks. Šiaip, aišku, Transinvestas kol kas tokia irgi paslaptinga komanda, mes girdime gandų įvairiausių, bet jeigu Žulpa, Pilibaitės ir Dapkus būtų tokia... Žulpa jau panašu, kad susitarė. Nu, va, ir sako, bet čia būtų tokia patirties, žinai, brandolys. Aišku, jie visi, jie jau visi šitam karjeros etape turi savus ribojimus, sakykime, jau nebėra tokie, kurie buvo ten prieš 10 ar kažkiek metų, bet toks trigalvis Libinas, sakyčiau, tai būtų labai įdomus. Bet žinai, tu čia sakai Lino Pilibaičio veiksnys, o Šiauliuose yra Mindaugo Čepo veiksnys. Jis tai, dirbė su Martino. Neatmeskime. Ir dar aš kodėl galvojau, kad taip Šiauliai pasakiau, bet kažkaip man, kad Šiaulių truputį gynybos linija irgi išėjo ir Leketas, baigė žaisti Pilypas Ernestas. Tiesa. Ir toks ten dabar Gašpuitis, Nolbergis, tai Dapkus labai tiktų tenais. Na, jo, kaip ir du yra, bet... Nes Šiauliai su trimi rotuodavo realiai ir buvo tokia trijų rotacija. Tai jo, o vadėl, mes dabar bandysim paskambinti Albanams, ne? Aš nežinau, ar pavyks, nu mes tarėmės. Čia labiausia tai irgi ta kryptis. Taip. Tu neišjungi šito? Ne, palauk sekundėlę, taip, gal ir išjungiu. Kryptis nustebino, ne? Nu, šitoj vietoj. Nu ir šiaip, kai tu pakviečia į Albanijos čempionato lyderių gretas, tai... Kas yra keista, nes aš, kai pirmą kartą išgirdau, tai iš tikrųjų nustebino. Aš norėjau susieti su agentais, bet paskui pasižiūrėjau Transfermarkt, nematau agentūrų, tai negaliu pasakyti, ar tenais. Nu, neįrašytas agentūros. Nu, Gytis tai su Deiviu dirba Česnauskio, nu. Tai Juozas nežinau. Nu, gal su Juozu nepavyks, pabandom jūs tai. Gal perskambinam. Flamurtari klubas. Štai naujoji Justo Januševskio. Bet čia klubas toks girdėtas. Sakė, pačiame kurorte. Nu, tai čia iš karto pakelia akcijas. O koks ten miestas? Vlažinė? Ar... Nepasakysiu, aš taip gerai nepažįstu Albanijos. Aš irgi nepažįstu. Jis šiuo metu kalba panašu. Tai gerai, jeigu kalbą mes galime pakalbėti irgi apie... Gerai, mes dar grįžtam prie Vilniaus Žalgirio, kadangi neužbaigiam, tai jeigu kažkas perskambins, bus ilgiausias tarpsnis apie vieną komandą. Tai grįžtant prie Dovo Elsbergo ir jo pasitraukimo iš futbolo, aš manau, kad čia apskritai yra rimta tema, aš norėjau, kad jis pakalbėtų, bet... Nu, akivaizdu, kad nenori to daryti, pats dabar buvo žaidėjas, sako, per mažai laiko dar praėjo nuo to priimto sprendimo ir aš bandžiau dėliotis dalykus, kai esi trečias komandos vartininkas, kiek tau šansų yra pakilti iki pirmo vartininko? Aš tai dar sakyčiau taip, pirmiausia, dar aš, aišku, tas sprendimas mane irgi gal kiek nustebino, bet čia
nu, reikia žinoti daugiau aplinkybių ir, sakykime, pas kiekvieną gali būti savi niuansai. Aš dar netgi galvoju, kad gali būti ir tikiuosi, kad tai dar negalutinis sprendimas. Gal po to gali ir pasikeisti jo. O vartininkai apskritai yra na, kitokie žmonės ir kitokia pozicija jų. Ir ne, tie, tai reikia turėti omeny, kad Dovas gerai mokos. Tai... Ne, tai tas čia jokių būdų ne minusas ir galų gale. Galbūt tai irgi viena iš priežasčių, kuri galėjo įtakoti tą sprendimą, nes matos perspektyvas kažkokiam mokslo srity, kažkokio verslo srity, tai tą kelią renkasi. O dėl to Na, visų toks kelias yra trečių vartininkų. Turbūt retas, kuris pradėjo pirmų vartininkų, bet... Yra, pavyzdžiui. Yra, bet daugiausia. Dažniausiai trečias vyrų komandai tas perimas gali būti irgi iš nu, jaunų vaikų žaidi visą laiką, žaidi pirmo ir papuoli į klubą, sakykime, bet kurį, nesakau, kas ten Žalgiris, ar bet kuris turbūt klubas ir tu būsi tas, kuris sėdės ant suoliuko. Ir psichologiškai turbūt nelengva, bet na, aš nemanau, kad tai... Neišsprendžiamas dalykas. Yra vartininkų, kurie pradeda žaist 25-28 metų. Yra vartininkų galų gale, kurie Premier lygoje praleidžia 10 metų ir sužaidžia 2-3 rungtynes. Jo, bet ten truputį kita situacija. Tu bent pinigų užsidirbi. Tai... O kaip galvojat, kokį įtaką galėjo padaryti, kad Žalgiris B iškrito į antrą lygą ir tu čia dabar vis tiek nu, žaidėjai bent jau pirmoj lygoj? Irgi galėjo, bet dar žinant Lietuvos situaciją, tai aš dar nedrįšiau taip sakyti, kad jau iškrito. A, okay. Tai čia... Ne, nu nebent čia mes ėjom su to, kad kažkokie apmokėjimai sumažėjo, žinai, pasikeitė dar kažką, bet aš su Dovu susipažinau, kai futbolo treneris buvo tokios pirmosios stovyklos vasaros ir jisai tuo metu buvo tose stovyklose. Ir aš tokius kaip ir nu, bendravimo su žiniasklaida kursus ar ten pažinti. Jis mane nustebino, kaip jisai profesionaliai, labai konkrečiai, aiškiai sugebėjo formuluoti atsakymus ir bendrauti viskas. Visada pagalvoju, kad vaikinas, kuris supranta, kas yra profesionalus futbolas, tai gali būti, kad galbūt nu, nusivylimai kažkokie didesni negu, žinai, tas. Matai, kad gali būti sunkiau prasimušti tą profesionalaus futbolo lygį, negu tu įsivaizdavai prieš tai. Mhm. O tada dar kažką norėjai papridurti? Ne, aš tai gerai, Nikolas Goropsovas, ta chronologija buvo labai labai įdomi, kai tu vieną vakarą 2 valandas bendrauji su klubo vadove, kitą rytą ateini į treniruotę, kitą vakarą grįžti į ofisą, sakai, nebenoriu žodžiu. Gerai, tai apie ką jie galėjo bendrauti su vadove? Šitą, aš atsiprašau, kad įsiterpsiu, bet prieš važiuodamas į laidą, nu, tik vakar gavau tokią pastabą iš tam tikrų žmonių, sako, tik nesumaišykit chronologijos. Na, buvo truputį... Taip. Truputį galbūt ir pasišaipyta, nes, pasiekė žinios, kad galbūt ne visai tai buvo, bet esmė, kad pokalbiai buvo ir ne, aš, ta chronologija, tai aš ne iš vieno žmogaus girdėjau, kad būtent tai buvo. Jo, bet tai, nu, žinai, visuomet kaip ir ginčia būna dvi pusės, taip ir turbūt yra ir kelios pozicijos. Čia ne taip svarbu, čia esmė bet, yra, kad... Kad pokalbiai buvo ir ne tik su Vilma, bet ir kaip supratau, ir su treneriu buvo pokalbiai. Na, bet na, man tie, mano, sakykime, ten šaltiniai, tai sakė, kad na, buvo galim, na, buvo laiko klausimas, nors atrodo, kad tas buvo vėlgi, truputį buvo ir toks ryštingas sprendimas atrodo efekto, bet na, galvoju galbūt, kad jau perdėgiai, nežinau, kaip galima užsikalbėjo tenais jau su pilsu. Ne, nu, gal žinai, čia yra daug niuansų būna tų dalykų. Tai kad jis psichologiškai buvo, kaip čia įsireikšti, netvarus praėjusį sezoną, tas irgi parodė jo nu, staigi žaidimo kreivę žemyn. Dažniausiai tai būna, kai tu esi arba nemotyvuotas, arba nu, blogai jauties. Aš suprantu, jeigu jam būtų ten 35 ar 36, nu tada
O kiek jam? O kiek jam? Mažiau 33, kokie? 34 dabar? 34 jau bus. Link to amžiaus. Nu, bet vis tiek dar 32 ar 33 metų dar neturėtų žaidimo kreivę per vienus metus nukristi taip kardinaliai. Mano supratimo. Tuo, aš pasižiūrėsiu, kas čia nais mes turim. Taip, jis 89 lapkričio 25. Tai kai pradėjo, jam buvo 33, dabar jam 34. Bet matai, prisiminkim tą praėjusią sezoną, ten pradžioje jisai gaudavo mažiau žaisti, ne? Nu, tai mes visi galvojame, kad čia Čeburino yra Čeburino tokie manevrai, kai jisai stengiasi. Kur buvo, taip. Europos. O. Gerą dieną. Labą dieną. Justinas, taip? Taip. Nes mes dabar pasimetė tarp skambučių, tiesiog jau iš Aurimo Budraičio telefono, futbolas LT podcastas, Evaldas Naglis ir Aurimas prie mikrofonų. Tai, Justinai, trumpai norime pakalbinti, nes sulaukime iš mūsų žiūrovų tautos. Iš tautos tokio klausimo, kas turi nutikti futbolininkui, kad jisai pasirinktų karjeros tęsiniu Albanijos antrą lygą. Tai va, dabar tiesiog va, esam priversti tokį klausimą užduot. Justinai, kas nutiko? Kas nutiko? Nutiko taip, kad Lietuvoje, kaip supratau, kad nebuvo reikalingas klubams. O futbolą norėjusi žaisti. O čia gavosi toks kaip vienas iš realiausių variantų. Kažkur žaisti toliau, siekti savo kažkokį galų užsibrėžtų tikslų. O šitas variantas, aš sakyčiau, galbūt kaip ir lietuviams atrodo, kad čia kodėl ir panašiai, bet šitas klubas kovoja dėl išėjimo į aukščiausią lygą, yra motivuotas. Tai ir pasirinkau šitą karjeros statelę, tai ir bandome su komanda įvykdyti tikslus. Nebuvo kažkokių abejonių ar nuogastamų, visgi Albanija, visgi žemesnė lyga. Suprantu, kad klubas jisai gal ir turi istoriją, turi motivaciją, bet gal pats žaidimo lygis tenais netitiks standartų? Šiaip tai buvo aišku abejonių, kad pirmą kartą reikės palikti, taip sakant, Lietuvą ir vykti kažkur kitur žaisti. Bet atvykęs, tai pirmą treniruotę pamačiau, kad nėra jau tas lygis labai jau žemas. Aišku, daugiau kovos, bet žaidėjai techniški labai gerai kontroliuoja kamuolį. Tai aš nemanau, kad čia, kaip sakant, žingsniai laiptelių žemyn. Aš manau, kad viskas tvarkoja. Ir nemanau, kad čia šitas klubas lygoje būtų prie outsiderių. Aha. Ar teko gal su Gyčiu Paulausku pasikonsultuoti šiek tiek apie tą Albanijos futbolo ypatumus, ar užteko šiaip informacijos, kurią suteikė agentai, nežinau kas ten? Ne, su Gyčiu aš nebendravau, aišku, juk vis tiek skiriasi turbūt aukščiausia lyga nuo antros, tarkim, pagal pajėgumą lygos, bet... Nežinau, pasitikėjau agentais ir aišku, mačiau, kad klubas yra tituluotas, daug laimėjęs Albanijoje, tai manau, kad pasirinkau galbūt neblogą variantą ir žiūrėsim, kaip bus ateityje. Mhm. O kokias sąlygas klubas suteikia? Vat, kuo jie, kaip jie užsiima futbolininkų, ką jie duoda? Ar... Šiaip tai sąlygos tikrai ganėtinai geros. Turi savo stadioną naujai pastatytą. Tada aišku, treniruočių bazę šiek tiek norėtųsi, kad būtų geresnė. bet nieko, autobusas labai komfortiškas ir aišku, Lietuvoje tokių autobusų nemačiau, kad sėdė kaip karalius krėsle po vieną. Sakau, nu tikrai futbolininkams suteiktos labai geros sąlygos. Dar paminėjo mūsų informacijos šaltinis, kad ir miestelis kurortinis ir tikriausiai irgi tai yra priedas. Jo, miestas top iš vis. Vasarą čia sako, kad čia turistų būna milijonai, tai prie pat jūra, pležai, žodžiu, gyvenk ir žvenk, sakant. Justinai, aišku, dabar paminėjai tą bazę gal ne pačią geriausią, bet dabar mes gaunam iš Gargždų vis nuotraukas, kur iš vis sunku net ir pasakyti, kaip ten galima sportuoti, nes šiuo metu aikštė apsnikta, sniegas nenuvalytas, taip kad laukia, kol nutirks. Tai tas praėjęs sezonas Gargžduose, koks jis pačiam buvo, kaip vertini jį, savo pasirodymą, komandos, nu, komanda tai visgi šovė šeštą vietą, tai...
Pagal viską, aišku, mes padarėme maksimumą, ką galėjome. Tikrai negalėjome mes aplenkti nei tų pačių Hegelmanų, nei Kauno Žalgirio. Nes nu, pagal sudėtį, pagal pavardės mes buvome ženkliai, kaip sakant, prastesni. Bet šešta vieta užimta Gargždam, aš sakyčiau, kad buvo kelti uždaviniai neiškristi iš lygos. Mes padarėme, nu tikrai, niekas nebūtų pasakęs, kad ta Gargždai bus šeštojo vietoje. Mhm. Bet man pačiam, aš nežinau, aišku, buvo sunku nuo Suduvos laiptelio į Gargždų, bet su Suduva šešta vieta ir su Gargždai šešta vieta. Žiūrint į pavardes, tai skiriasi kaip diena ir naktis. Taip. bet, aš žinau, vertinu neblogai. Sakau, aišku, galėjome mažiau prasileisti tų įvarčių kaip gynėjų, tai labai skaudu, kai, tarkim, nuo to pačiu Hegelmano, bet prasileidžiam po 5 įvarčius. Galbūt jaunimas anksčiau laiko nuleidžia rankas ir tada mums tenka labiau gintis. Bet vertinu visai neblogai tą sezoną, aišku, po to po Gargždų galbūt sunkiau yra, kaip sakant, atkreipti savo dėmesį į aukštesnius Lietuvos klubus, bet kaip sakant, pažiūrėsim ateityje. Ateityje. Ok, nu ta, 29 metai dar viskas dar prieš akis, taip galima sakyti. Tai kada pirmos rungtynės, kada jau matysim patį Albanijos? Pagal viską turime varžybas rytoj, Taurės. Dabar klubo nepasakysiu, reikia, bet čia žaisim su aukščiausios lygos komanda. Trečią vietą, jeigu neklystų, užimančią. Aha. Tai dar pas nežinau. Turiu gauti informaciją, ar viskas gerai, ar mane čia pilnai užregistravo, ar ne, nes kaip vakar su federacijos susisiekė, kam ten sutvarkytų tam tikrus dokumentus. Tai pasižiūrėsime, galbūt net rytoj, galbūt sėdėsiu, galbūt ant suliuko, jeigu reikės, gal žengsiu ir į aikštę. Supratau. Tai ačiū Justinai už pokalbį, nors linkime neužsisėdėti ant suoliuko, žengti į aikštę ir parodyti, ką gali Lietuvos futbolininkai ir padėti be abejo komandai siekti tikslų išsikeltų. Taip, ačiū labai jums. Dėkui. Gražios dienos, iki. Viso geriausia. Gerai, greit bandom. Juozui jis parašė, kad pusryčiavo, tai nežinau, ar dar sugebės pakelti ar ne, nes... Nes? Čia bus paskutinės ar prieš paskutinės? Skambutis. Dar turėsim dėl jaunimo. A, bet jau gerokai vėliau. Jis gali būti, kad į treniruotę jau išėjo, tai... Mm-hmm. O, yra. Labadiena. Labadiena. Juozai, čia futbolas LT iš Aurim Budračių telefono. Evaldas Gelumbauskas, Naglis, Aurimas taip pat visi. Žinom, kad grafikas, ar kaip čia, dienotvarkė labai pas patį yra griežta ir įtemta. Pusryčiai ir treniruotė laukia. Tai gal tiesiog trumpai keliais klausimais ir atsakymais persimeskime. Ką tik mes su Justinu Januševskiu pasikalbėjome, pasveikiname jį. Man atrodo, kartu jis skrido. A, jūs, beje. Jūs, kodėl jis skirtingas komandas tada klausimas? Kaip čia taip nutiko? Nežinau. Ok, bet kartu skridote toks dvigubas lietuvių desantas į Albaniją. Juozai, na, lyderiai, Albanijos lyderiai, buvęs Gyčio Paulausko klubas, kaip nutiko čianais, kad pats patekai į jų radarus ir kas paskatino priimčiai pasiūlymą? Žinokit, tiesą pasakius, nežinau, kaip čia taip atsitiko. Pats va, tai iš pradžių nelabai galėjau patikėti, kad čia taip pavyko. Kad taip keliai susiklostė, bet priimti radarą, nežinau, buvo ganėtinai sunku, nes buvo ten situacija keistoka, bet stačia galva nėriau, galvau, kad čia žingsnis, kurio tikrai negaliu atsisakyti, kad rizika buvo šiokia tokia, bet nėriau stačia galva ir priimu sprendimą išvykti. Mhm. Ar jau pavyko susipažinti su komanda, draugais, sąlygomis, kaip ten viskas atrodo? Ar užteko su Gyčiu Paulausku pasišnekėti ir jis viską papasakojo? Su Gyčiu Paulausku irgi kalbėjom, nežinau, įsilėjau gerai, komanda labai gerai priėmė, padeda komanda, draugai, nežinau, pagal kas viskas labai gerai. Kada rungtynės pirmos, kada tas krikštas nusimato? 24 dieną rytoj, bet tiksliai nežinau, ar dar
būsiu registruotas, nes truputį nesu pasiruošęs 100%. Tai nežinau, treneris spręs, šiandien galimai praneša, bus registruotas ar ne. Mhm. O tai Juozai, kokia paties dabar savijau? Tai žinau, kad Telšiuose praėjęs sezonas toks buvo ir pakilimų, ir nuosmukių, ir traumos kišo kojas. Kokios debiutinės rungtynės? Debiutinės pernai tai buvo tikrai fantastinės, Telšių džiugė turiu minį, tai gal ir čia nais bus taip pat. Tai vat, koks tas po praėjusio sezono yra Juozas Lubas? Ar pilnai pasiruošęs dabar jau žaisti, sveikas, gyvas, nieks liekamoja? Sveikas, gyvas ir su tokia nauja meilė futbolui. O, va taip, atgyjo, atgimė. Nu, vat. Stipriai, labai atgimė. Super, super. Tai ką, ilgai tada netrukdome, Juozai, ačiū už pokalbį, sėksim, stebėsim ir lauksime teigiamų žinučių iš Albanijos. Jeigu kviesi Ukrainą, tai ačiū labai. Gerai, Juozai, sėkmės jums. Iki. Iki. Na va, aš jau turiu iš kart receptą Dovo Elbergui, tai išsinti į Albaniją ir naujame. O sako, ten karo nuniokota, ten nekai. Nu, Gytis irgi minėjo, kad tenais šiaip viskas ten labai gerai, futbolo prasme. Karo, kad nelabai nuniokota, tik tiesiog Albanija, jeigu tiesiog, nu šiaip ir... Ir kai kurie momentai, tai man net juokingai. Nu, čia gal truputį kriminalinis toksai, bet dalykas... Ne, tai pas mus futbole irgi tokių būna, tai čia nereikia. Jo, na, bet albanų ten nusikalstamas pasaulis, tai viena iš jų sričių yra žmonių grobimas, tai kaip pasakė... Stačia galva nėrė. Stačia galva nėrė, tai man iš karto tok... Bet iš nėrė atrodo, ne? Kalba, taip. Aš norėjau paklausti, kas agentas, jeigu taip jau, vat, žinai, žmogus nusivylęs jau viską ir staiga jau galvoja, kad kaip ir pabaiga galbūt karjeros ir staiga bat, sako, va, į Albaniją, į lyderius, į būsimus čempionus, nes aštuoni taškai nuo artimiausių persekiutų dar nenustepčiau, kad ir čempionų taps Albanijos. Gali būti. Gytis Paulauskas, beje, irgi galėtų tap čempionų Albanijos, nes jisai pirmą dalį praleido. Pusę rungtynių. O čia taip yra skaičiuojama? Nu, aš taip paskaičiavau. Tai... nežinom. Galiu sau leisti. Nežinom nuostatų Albanijos ir dar ką irgi, ta Albanija tokia gaunasi po ilgo, aišku, ten tos stalinistinės, galima sakyti, diktatūros, tokia šalis ir ką Justinas pasakė, kad daug turistų, nu, gal ne milijonai, atranda, bet atranda, taip, tai yra ta ten labai gražu turėtų būti. Ja. Ir plus, kaip skeptiškai bežiūrėtume į Albaniją, perplaukus jūrą, ten yra Italija. Ir labai daug albanų ir žaidžia, aišku, žaidžia jau ir visoje Europoje, nes ten ir Šveicarijoje yra, žinom, kad ir už Šveicarijos rinktinę albanų kilmė žaidė. Bet dėmesio prasme ir iš Italijos ten gana, kaip ir visi Balkanai, yra sekami, taip kad nėra jau ten toks visiškas futbolo užkampis, kaip gal mums gali kartais pasirodyti, sakykime, ja, dėmesio prasme gal net... Ir... Svarbiausia, kad tu žaistum, taip. Kad nuolat būtų matomas ir kad neusisidėtum ant to atsarginių žaidėjų solelio. Nes čia labai svarbus momentas. Gytis Paulauskas turbūt buvo tas faktorius ir jo pasirodymas, kuris atkreipė dėmesį ir į kitus Lietuvos žaidėjus ir čia... Vėlgi, aišku, norisi palinkėti, kad jiems sektųsi ten, bet irgi, kai Gytis išvažiavo į Albaniją, tai atrodė... Na, taip. Keistokas atrodė sprendimas, ne? Keistokas bet... sprendimas, jo. Kita vertus, dabar jau, o kaip dabar atrodo, nebetrodo taip jo, ne? Kai Ukraina atrodo keistokas, bet po to pasiskaitai, paskambino Evaldas, pasižiūri po to, tiesiog pradedi domėtis ir dabar jau tas sprendimas nėra keistokas ir žiūri, kiek ukrainiečių žaidžia, žiūri, kad Ukrainos klubai žaidžia, na, čempionatai jie savo žaidžia dar be žiūrovų dėl galimų oro pavojų. Tai kaip sakė Gytis, tai bus labai artima Lietuvai ir sakė, nesijausiu keistai, kai žaisim tuščiam stadione. Galiu jį suprast. Nu gerai, mes dar ne visas kontrolinės apkalbėjom, tai grįžtam gal prie to segmento, šiandien mėtomės, bet čia aš dar kartą pakartosiu. Dėl skambučių. Dėl to, kad nu, labai griežtai esam įrėminti į
tiems, kam skambinam rėmus. Taikomės prie jų, prie jų tvarkaraščių. Ką mes dar matėme iš tų draugiškų rungtynių, kontrolinių rungtynių? Aš mačiau Dainava ir BFA, bet tas rungtynės dar sunkiau yra kažkaip apibendrinti. Pavardžių. Tai Dainavoj, bent jau Dainavos komandoje buvo keitimai kas 30 minučių. Ir pernai irgi jie taip. Jo, bet būdavo pernai netgi, kai jie pakeičia visus 11 žaidėjų. Dabar būdavo kas 300, bet kokie 5-6 vis keičiasi. Ir vėl tenais. Ir, nu, man atrodo, galėjo atsikeisti, nebuvo ten tų ribojimų. Tai, nu, aš mačiau tą Dainavą, kuri pernai matyti irgi kontrolinės rungtynėse. Ir pati muša, ir prasileidžia, ir nesuprasi, kiek jinai yra stipri gynyboje, koks tas pas ją potencialus polimas. Nes man irgi atsimėt pernai ten muždavo po 4, pasileisdavo po 6 praktiškai, atėjo lygos metas 0-0. Arba 1-0. Ir tu tokio supranti, kad čia ne ta komanda, kuri žaidė kontrolinėse rungtynėse. Bet iš, tiesiog aš tada atėjęs norėjau pamatyti bent jau tartų nepažįstamų man žaidėjų, kurios, nes kai kurios pažįstu ten, pavyzdžiui, Lietuviai, Zabita, Rasimavičius, Mickevičius, Oskaras Lukošiūnas, nu tu jau juos žinai, ten buvo ir ukrainiečiai, Sorokinas ir Baftalovskis. Irgi jau Alytaus ukrainiečiai taip. Gali taip vadinti. Ir, irgi juos žinai, jau jie tavęs kažkaip nieko nenustebins. Tada žiūri tarptų nepažįstamų ir galvoji, na vat, kuris iš jų išsiskirs. Tai mano akį patraukė toks ryškiais oranžiniais sportiniais futbolo bateliais jaunuolis, toks neaukštas, trumpai kirptas, kaip vėliau išsiaiškino futbolininkas iš Serbijos, bet tikrai nuo pirmų prisilietimų, tu matai, kai jisai greitis, užtikrintumas, technika, sprendimai, ten įmušė įvartį baudos smūgių, aišku, gal čia ir BFA vartininkui reikėtų šiek tiek, nu, nėra jisai aukštas, taip sakant, tai jis nepasiekė to kamalio, bet ir smūgis buvo tikrai neblogas. Ir aš po rungtynių jau su Rimantu Kantaravičium, Rimas su labai su Ivanu Švobavičium kalbėjosi, ir supratau, kad aš sakau, gal Martina Perveinį derinate, gal turiu menį BFA polėje, gal derinate nuomą kažkokią. Ne, sakė, suderinam jau Daniel Misiūnas, pasirodo, jau eina nuomos pagrindais į Dainavą, taip. O dėl Perveinio, tai sakė, ne vien Dainava nori Perveinio. Ir Džiugas berods irgi buvo... O nebus, kad kainuos daug pinigėlių, kaip su Dominiku Kods? Ne tai, kad pinigėlių, sakė, dabar norėtų pasilikti pusmečių į BFA, leisti jam įsižaisti ir pajusti tą žaidimo skonį, nes jis, man atrodo, po to, kai išėjo iš BFA, tai buvo ir Panevėžys, ir Italija, ir po to vėl grįžo į BFA ir niekur taip normaliai ir neužsibuvo. Tai va, bet grįžtam prie Dainavos, tai paklausiau Rimo, tai kas čia vyksta, sakė, nu čia nais yra keliolika žaidėjų, kurie atvažiavę peržiūroje, bet sakė, čia pasiliksi tai keli, o šiaip išvyko 5, sako, mes ieškom 5 žaidėjų į tas išvykusių 5 žaidėjų vietas. Tai kol kas, kaip suprantu, nerado tų konkrečių kandidatų, tas serbas, jisai galbūt yra vienas iš tų, kurie turėtų likti. Bet irgi čia daug kas matyti priklauso nuo finansų, nuo sutarčių ir panašiai. Ir kiek girdėjau, domisi ne tik. Ir gali būti, kad jau mes tinklus ir kiti klubai. O čia Evaldai, čia tas žaidėjas, kurio nenorėjo irgi pavardės pasakyti. Būtent, taip. Nu tai va, tai dabar dar kart grįžtam prie tos pačios temos. Bijo pasakyti pavardę, kad kažkas nenugvelbtų, bet jau žino, kad ir dar kažkas kiti jo domisi. Ne, tai mes žinome. Jie gal dar nežino. Čia jau mes žinom, kad kai kas kitas domisi. Bet dar grįžtant, žinai. Tai, aš dar užbaigsiu. Jeigu atvažiuoja serbas, jo tikslas yra uždirbti kuo daugiau pinigų ir jam ar į Alytų, ar į Marijampolę, ar į Gargždus nėra jokio skirtumo. Ir jo agentas nebejoju, kad visiems tiem klubam išsintinėja pasiūlymus. Ar gal be pavardžių? Jo, gal tu nori, žinai, iš karto tik tai savo paėmė, tik tai viens, du privertį pasirašyti, padėjo parašą fuoci putį. Nu, man iš tikrųjų 2024 metais skamba, nu... Bet gerai, grįžiu prie to, mes aprašinėjom su Nagliu Substekė futbolas LT tas rungtynės. Man dar vienas įstrigo niuansas. Pirmam kelinyje Dainavos vartus gynė Aridas Mickevičius. Antrame kelinyje aš sėdžiu ten, kur atakuoja Dainava, nes nu, man galvoju tiek daugiau Dainava atakos. Aha. Ir kažkaip atakų bangos rytasi į Dainavos vartus. Ir aš žiūriu, kažkas su Mickevičiaus apranga, vieną smūgį atrėmė, antrą smūgį atrėmė, galiausiai prasileido. Bet aš kažkaip pasižiūriu po dešinę, tai kad ten sėdė Mickevičius, jau ant tas sarginių žaidėjų sudėlį, ten tiesiog pačiam kampe kalbasi su kažko galvoju, tai pala, jeigu Mickevičius čia, tai kas tenai su jo apranga gina vartus. Tai po to paaiškėjo, kad Naglis Paliušius, nes Mickė truktelėjo kirkšnį, ar kažkas ten jam, žodžiu, pajuto skausmus, vartininko atsarginio arba antro vartininko Dainava neturi, kaip ir pernai per kontrolinės.
Sakė, yra keli jaunuoliai, bet jie šiuo metu turi kitų reikalų, tenais mokosi. Tai ir ką? Ir, šeštadienį ir mokosi. Sprendimas buvo priimtas. Tikri profesionalai pastebėjo. Bet žinok, pagal tai, kaip Naglis tikrai dirbo toje vartininko aikštelėje, būtos aikštelėje, tai šiaip turi jisai tos įgūdžius ir labai prireikus, jis, manau, galėtų... Jis nežemas. Ir nežemas, aišku, ten buvo variantas, kai man regis, jis išbėgo, išmušė kamuolį, bet varžovui. Ir taip traukėsi atgal, varžovas irgi pasižiūrėjo ir pabandė jį perkelti. Tai vat ir gausi, kad neperkelė, nes sugavo taip. Tai buvo daug juoko buvo tenais iš tikrų vartininkų pusės. Tokio futbolo folkloro irgi tokia, toks epizodas, mano tėtis irgi buvo kai laikas, kai jis treniravo Kybartų sveikatą ir... Ir irgi pasako rungtynės, kur pašalino, ar pašalino, ar gavo traumą, vartininkas antro neturėjo, tai apsidaryti darė. Ir prisiminė, va, tu, ten Dalius Totoraitis buvo, jis pakankamai aukštas ir dar jis krepšinį žaidęs, tai gaudo kamuolį. Tai ir, daugiau nieko nereikia. Daugiau nieko nereikia, ir tas rungtynės sėkmingai jie ir užbaigė. Tai, tai va, kartais tai... tokie pasirinkimai. Na, iš tų folklorinių situacijų, be jokios abejonės, pati garsiausia yra Rolando Karčiamarsko, kuris, ne Žydrūno, Rolando Karčiamarsko, kuris žaisdamas už Vėtrą spėjo įmušti įvartį. Tada pagrindinis vartininkas Vaida Žutautas... Kažkuris gavo traumą, kažkuris gavo raudoną kortelę. Ir Rolandas stojo į vartus ir ištraukė pendelį. Ir... Čia hetrikas gaunasi, ne? Toks... Dienu, gal. Gerai, bet dar grįžtam prie Dainavos. Aišku, aš irgi ilgai dėriausi. Tarp... Ten buvo ir juodavodžių, ir kaip visada, ir iš Afrikos, ir ne tik iš Afrikos. Ir aš mačiau, ir buvo Odė Abdullahi, ir pora tokių naujesnių, nematytų, ir vienas... Olukbogi. Ir Olukbogi primenantis, bet matau, kad čia ne Olukbogis. O tu juos jau skiri, kas ten, Olukbogi kas visgi, yra užsieniečiai. Skiriu, šiek tiek jau pernai įsidėmėjau. Bet nu, klausiu, sakau, tai kur jūsų tas žvaigždė, lyderis, nesgi pernai jisai nuo Birželio ar nuo Liepos nebežaidė. Tai anot Rimo, nu, lyg ir viskas sako, tyrimai rodo, kad jis sveikas. O viskas trauma išgydyta, bet sako, nu, vat, kažkas galvoje yra ir jisai tiesiog bijo. Nu, ar bijo, ar kas jam yra, bet žodžiu, jisai nenori, nenori žaisti. Nu, sako, treniruotis ir lyg ir viskas jau gerai, bet į rungtynės nenori eiti. Sako, tai ką darysite? Nu, sako, vat, kažką teks daryti, sako. Tai, kažką. Tai šalia buvo Ivanas, sakė, turime, sakė, čia tų, žinot, metodų, kaip galima kažką padaryti. Irgi futbolo folkloras, nes, atsimenu, Rimvydas Kochanauskas, tai jis taip juokaudamas, sako, nu, yra žaidėjų, kurie nenori treniruotis, o nori žaisti. O sako, pas mane vienas atvirkščiai, sako, jis į treniruotės ateina, nori, dirbo, o žaisti varžybas nenori, bijo irgi. Tai žinau, kaip yra mėgėjų lygoje tokia setas komanda, kur sako, ten jie visą laik prašydavo, kuo daugiau, kad leistų registruoti, nes jie visi mielai susimoka, bet nevaikšta. Gerai, Nagli, tu Kaune buvai rungtynėse, ne? Taip, buvau rungtynėse. Hegelmanas Pro Soccer Stars vos. Ne, Stars netgi norėtum pasakyti. Ne, gal taip, aš jau pats savi, žvaigždėjimis vadinau. Taip, buvau rungtynėse, buvo įdomu pažiūrėti ir Hegelmaną, na, bet... Praėjo kažkur 15 minučių, 20 ir jau... Nebeįdomu buvo. Jau, nu, įdomu vis tiek buvo, nes kažkaip vertini tuos naujus žaidėjus, bet matai, kad jau dar kol turėjo, kaip sakoma, jeigu dar bandė priešintis, kelis kartus ir link vartų pajudėjo, mano, bet po to jau žaidimas buvo į vienus vartus ir aš įsivaizduoju, kad transinės su VRFS, tai gal... Kažkas panašos, gal net su didesne dar netgi Hegelinų persvara, sumušė po 3 įvarčius abiejose keliniuose ir iš žaidėjų, tai nors dubliu pasižymėjo Matas Varyka, įmušė ir Domantas Antanavičius, bet žaidėjo, jeigu taip išskirtai, pirmiausia, Artiomas Šedrai buvo pastebimas aktyvus ir išsiskyrė. Ir buvo ir Aniščiukas Aleksandras irgi, jis net paklausė, kas to žaidės iš karto, kaip sako, patyrė. Akis iš karto pagauna. O šiaip, na, pozityvas, aišku, daug įvarčių, 6 įvarčiai įmušė skirtingi žaidėjai, tik tai nepavyko pasižymėti Titui Buzui. Daug žaidėti tas? Kiek daug, praktiškai turbūt visas gal net ir rungtynės, arba tikrai daugiau negu
Nes klubo peržiūro esantys žaidėjai, tai Gustas Sabaitis, Titas Buzas ir kamerunietis Ndžioja Abdelas Kaderas. Tai pagirkime Hegelman, kurie neslėpė savo peržiūrą esantys žaidėjai. Nu, tai dabar Kadera, nu, ta prasme... Čia... Nu, jis įmušė įvartį, žinai, tai... Ja. Ai, tai dabar jau, kad jeigu būtų parašę peržiūroje dalyvaujantis, tai kiti klubai nežinotų, nebūtų, kas įmušė, o dabar staiga taps Kadera itin populiarus. Čia matai, kai būna įmuša žaidėjas esantis peržiūroje ir tu nufilmuoji, įdedi tą įvartį, bet neparašai vis tiek. Tai čia tai buvo Transinvesto variantas. Bet kartais parašo įmušė įvartį peržiūroje dalyvaujantis žaidė. O Hegelmanai parašė... Nu, bet čia Valdas Šaunuolis. Ja. Ir ką dar taip... Nu, Kipras Olšauskas, pavyzdžiui, galima išskirti, matei tu jį ten? Taip, antrą kelnį pasirodė. Buvo antrą kelnį keitimų, buvo ir iš B komandos vaikinų pasirodė, ir žaidė, ir kai kurie, ir startinėje sudėti. Tai antras kelnys jau gavosi toksai labiau padrikas, nors išėjo ir Figueredo, išėjo tas... Dar vienas naujokas gynimo gretose, Krūzas gal. Taip, taip buvo. Jo. Ir po to, na, kai žaidė su tokiu, jau antrą kelnį tie varžovai visai, ypač pradžioj, ten matėsi, kad kai kurie jau šonų laikosi, kai kurie akivaizdžiai ten buvo ir kaip juokavom su vienu, kad čia sakom, turbūt tas organizatorius, nes jis nesikeičia. Jie turėjo 3-4 keitimus. A, ten, tai va, taip. Irgi. Tai tas, bet kai taip žaidžia varžovas, tai ir kartais futbolininkam ir patiems būna sunkiau žaisti ir tas akivaizdžiai matėsi. Tiesa, gal gražiausias įvartis tai buvo įmuštas Klaudijaus Upso, gražiu tokio smūgiu, kairė koja. Bet, sakau, tai bus Klaudijus rinktiniai? Tai aišku bus, jeigu Edgaro Jankausko tinka. Tai bet to paskutiniai nebuvo. Nebuvo šitoje stovykloje? Tai bus matys dar, kokia ten situacija ne vien su jo, bet ir su kitais žaidėjais. Taip, kad Hegelmanai, na... Pagyrėm Valdą Knizelį, vis galto peržiūroje esantys žaidėjas iš Japonijos, matyt, per sunku buvo surašyti vardą ir pavardę, tai čia antram kelny pasirodė aikštėje. Jo, bet tokas, žinai, ir Andrius Kerla po rungtynių taip, taip čia diplomatiškai pakalbėjo, kad, nu, irgi vis tiek gerai, kad pažaidėme, įmušėme, nu, varžovai stengiasi, bla, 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 iš serijos, bet kai tu sakai, kad ten 13-14, tai aš galvoju, visgi nesolidu, nes aš galvoju, jie atsiveža tuos jaunus, išalkusius, kontraktų ieškančius. Kurie kažkas galėtų pasilikti lygoj, bet jeigu taip... Nu, keli gal su kamuliu, taip vis tiek jaučiasi, bet ten buvo tikrai ir ne jaunų, ir visokių. Nu gerai, keliaujančio žvaigždės, žodžiu, tokia hobė. Harlem. Iki Harlemo toli krepšnio pasaulyje, bet na, yra tokia komanda ir yra. Nieko nepadarysi. Ką mes dar žinome, kad Šiauliai nugalėjo Taurą? Pirmas kėlinys, aš kalbėjau truputį su Dariumi Gvildžiu, nes jis buvo atėjęs į tas rungtynes, būtent Hegelmano. Tai... Jis Tauro vyriausiasis treneris. Tauro vyriausiasis treneris, tai pirmą kėlinį nesnygo, sakė, ir Šiauliai praktiškai irgi dvi sudėtis, dviem sudėtim žaidė tas rungtynes. Ir tokia subalansuotas, kaip pasižiūrė dabar. Tai, antras, buvo sako, dar Darius netgi taip pasijokėm, sako, aš pažiūrėjau, kas antrą kėlinį išeina. O ten buvę Lietuvos rinktinės žaidės, galvoja, kad jau suvaltuzins, bet sako, gerai, kad snikt pradėjo. Palygino, ne? Palygino truputį, taip. Na taip, Vaitkūnas, Jefremovas, Gašpuitis, Olbergis, Kuklys, Šimkus, Kazlauskas, Gabrielius Micevičius, Justas Petravičius ir Augustinas Klimavičius. Nu, dar kas iš tikrųjų peržiūrėjus tą sudėtį, nu... Bent jau paaiškėjo, kad Egidijus Vaitkūnas lieka komandoje ir ten vicekapitonų išrinktas. Jo, Mantas Kuklys kapitonas ir 4, man atrodo, vicekapitonai. Tai ir gerai. Paulius, Vaitkūnas, Baliutavičius ir dabar vieną kažkur pamėčiau. Ai, palaukite, dar mesgi, jie kai žaidė, dar neturėjo savo šviežiausio pirkinio. Taip. Labai lietuviška, ai, lietuviška su, nu, su Jefremovu komanda, bet Latvijos rinktinės polėjas. Ir ką, buvęs geriausias Latvijos žaidėjas. Cenokai, aišku, kada čia buvo. 15, sakyčiau. Jo, kažkur. Čia dar tais, vadinkime, jam dabar 30, tai čia tom jaunystėje dar tokioje. Ja. Bet vis tiek toks, nu... Galbūt jie praėjo ir sezoną jam nebuvo, jis Čekijoje žaidė, aš pasižiūrėjau ten Transfermarkt'o statistiką, tai nestebuklai, įvarčių mažai. Davis į Kaunieks. Ja, bet vis tiek matosi, kad žaidėjas, kuris bent jau anksčiau tos įvarčius muždavo ir Čekijoje pažaidės, aš tikiu, kad Lietuvoje tai jis tikrai gali, ypač tokioje komandoje, kur yra kam tos kamuolius paduoti, žinai, ir pateikti, tai jam tik tai
Nu, jeigu sugebės užbaigti geriau negu Šebetūnas atakas, tai tada... Bent jau taip. Arba bent, nu žinai, Šebetūnas pirmas, kaip sakėm, pirmam pusmetyje buvo nerealus. Antram sezone, nu vis tiek, kad ir kaip ten bebūtų, daug steng, daug darbo, daug pastangų, bet polėje mes vertinam pagal įmuštus įvačius. Nu, buvo vidutiniškas Šebetūno. Negaliu sakyti, kad blogas. Prastas. Ne, nebuvo prastas, bet iš po pirmo pusmečio visi galvojo, kad jis dabar jau bus snaiperis ir tenais nukalso javusi numušti. Tai va, tai į Kaunieks dabar turės šansą galbūt sugrįžti, kiek jam, 30 metų, dar realiai irgi. Jo, ir čia toks variantas, aš truputį, aišku, ir pasidomiau, tai na, Latvijos dabar tuose geriausiuose klubuose, jau gal, galima sakyti, šiuo metu gal jau jam nebuvo gal vietos, tai čia variantas Šiauliuose netoli, plus variantas klube, kuris vis tiek žais Europoje, ir tarsi atgaivint savo karjerą, kodėlgi ne, jis nėra dar toks jau nusenęs. Nu, tai 30 metų, nebent mes nežinom sveikatos situacijos, bet šiaip jisai žaidė ir žaidė nemažai, tik kad tu įvarčių vis. Jo, nu, ten nebuvo. Žaisdavo, kiek supratau, paskutiniai metai tai buvo tiesiog konkurencija tam klube. Mm. Pralaimėjo nebuvo, kad ten kažkokių traumų virtinė. FK Jablonec, jeigu Jablonec. Kažkas sako. Su oboliais susijęs. Su oboliais, matyt. Obolinė. Na ir kas dar? Garždų banga ir Džiugas turėjo žaisti. Džiugas turėjo žaisti, bet buvo numatytas, rungtynės numatytos buvo Klaipėdoje, bet jos buvo nukeltos, jų neįvyko dėl, na, paaiškinimas buvo dėl slidžios aikštės, nors nuvalyta, bet slidė. O Neptūnų savo brungų visai netrukdė. Ten ne Neptūną žaidė. Klaipėdos futbolo Neptūnas dar nepradėjo rungtynių. Tai tenais Klaipėdos FM buvo? Klaipėdos FM, taip, Klaipėdos FM žaidė su Plungės Babrungu ir kai pamačiau nuotraukas, taip kažkaip prisiminiau tas mūsų laikus, mūsų žaidimus ant sniego, tai ten buvo vaikinų, kurie dar kiečiau nei mūsų laikais. Mes vis tiek su kažkokiais treningais žaisdavom, ten mačiau su trumpą aprangą, kokį 3-4. Plikos, aš irgi pasižiūrėjau, galvoju, šiaip Babrungo vyrai, jie su matau irgi su treningais, papačia, bent jau timpas turi kažkokį. Ne, tai ten iš Babrungo ir buvo. Tai? Jo, ir aš taip supratau, ir dar ne iš pačių šalčiausių kraštų atvykti, kurie. Tai išbandymas. Bet čia grįžtant prie to Džiugo ir Bangos, tai nesužaidė, bet... Nesužaidė, bet greitai susitarė, kaip supratau, aišku, tų rungtynių neafišavo, neanonsavo, susitarė ir sekmanį jį atvyko į Kauną, Džiugas. Ir žaidė su FK Garliava rungtynės. Ir tas rungtynės, na, 1-0 laimėjo šeimininkai, bet iš esmės, kaip ir teko irgi bendrauti, tai pats nemačiau tų rungtynių, tai na, sako, na, matosi, kad tai ne, vis tik ne pirmos lygos komanda, kalbant apie Džiugą, tai individualiai stipresni, matyt, buvo jau gal ir naujų veidų, nes apie tai turbūt irgi dar pakalbėsime, taip praseisime, bet Džiugas pasipildė ir pasipildė ir legionieriai. Tai galbūt dabar iš kart sakė. Tai jo, iš Portugalijos. Ten iš tų žemų lygų kažkaip dabar taip, padavė. Taip, du atvyko ir man įdomus, va, Orlandas Jakas yra iš lietuvių. Telšiškis jis. Taip, tėvai iš Telšių, bet, jis Airijoje. Nuo 3 metų Airijoje buvo. Kaip taip, Airijoje užaugęs. Tai, jam dabar 17, tai žinai. Taip, tai ir nes aš vat, ateitės kapė sutikau Leoną Dunauską, kuris sakė, kad šito jauno žaidėjo tėtis buvo pats Leono auklėtinis. Jo, tai tokia irgi graži, gana, nu, gražiai gaunasi man taip, kad grįžta netgi ne tai, kad į Lietuvą, bet dar ir į savo miestą, sakykime, pabandyti. Nu jo, paminėjai tuos Portugalus, tai man šiaip šiek tiek yra įtarimas dėl to jų karjeros stotelių, nes abu žaidė, vienu metu žaidė Sintro, Sintrense komandoje, ketvirtas. Sintra yra vienas lankomiausių miestų, taip. Nu, ten Lisabonos. Nu taip, bet žinai, ketvirta pagal pajėgumą Portugalijos lyga, tik tiek, kad vienas iš jų berods Brazavo, taip, ten Brazavo, jo, Davidas Brazavo, dar praėjusį sezoną kažkaip išsprūdo iš Portugalijos į Kanados aukščiausią lygą. Nu, aš irgi neturiu žalio supratimo, kas ten toj Kanadoj, ką reiškia aukščiausią lygą, žinai, ir buvo, koks ten buvo, suduvoj šitas vienas iš irgi. Buvo, kažkada ir ekranį žaidė iš Kanados, vienas juodavodis buvo. Futbolininkas, tai... Aišku, galima sakyti, kad nu va, turi aukščiausio lygio patirties, bet visgi man labiau atrodo, kad iš Portugalijos žemesnių lygų tokie žaidėjai.
Ir nu, dabar... bet familija Brazao pavardė. Tinka, ne, šitas no, taip, Domingo Šaižiokį. Nu, tokį šventį var. Pernai irgi džiugą žvejojo to žaidėjus ir Nuno Pereira. Kažką pus, kažką sugavo. Jie nebuvo kažkokie super žvaigždės, bet tu matai, kad tai aukštesnio lygio negu Lietuvos vidutinis lygis futbolininkai. Taip. Tai natūralu, kad jie matyt turi savo šaltinius, turi savo kažkokius agentus, kurie dirba ten toj Portugalijoje ir jiems pasiūlė. Tai... Bet to irgi Žuavo pratėsas vis tiek. Manau, kad ir irgi beje, labai man patiko, kad na, Andrius Lipskis labai taip gražiai atsiliepė, negi mentorium pavadino šitą trenerį. Ir matosi... nebuvo praėjusio tinklalai. Ja, todėl aš... tu nežinai, kad mes gražiai irgi atsiliepėm apie visą šitą reikalą. Ja, bet... Tai aš prisidėsiu. Tai, tai va, tai vis tik Džiugas sužaidė savo pirmas rungtynes ir aišku ir Garliava neplanuotai sužaidė anksčiau, nes Garliava tik irgi planavo nuo sekančio savaitgalio pradėti varžytis. Nu jo, dar kalbant apie žaidėjus, tai mes jau patys pasveikinam Sūduvą su neblogu laimikiu ir Motiejus Burba ir Darius Stankevičius iš Žalgirio nuomos pagrindais, tai jeigu dėl Stankevičios jau buvo, Žalgiris anksčiau buvo iškomunikavęs, kad jis bus taip. Nuomojamas, tai Burba dar dabar pasiminu. Bet komandos nebuvo taip jau tiksliai. Ne, ne, dar, jo, dar buvo kažkas derinama, tai, tai Burba tarsi jau buvo matomas Žalgirio nu, tai treniravos, sudėties, taip ir treniravos. Ir šiaip kiek man pas, nu irgi pasakė, kad tai buvo, ir čia Burinas tą patį beje ir paminėjo, kad tai buvo daugiau žaidėjo iniciatyva, tas būtent Sūduvos pasirinkimas ir dar Sūduva. Nu, aš puikiai suprantu Motiejų Burbą. Ar tau metus praleist ant suolo, ar tau metus... Ne, būtų gavę šansą, bet jeigu tu tikriausiai neužsikabintum, vėl kaip vėl neišnaudoji savo kelių progų, tai konkurencija Žalgiriai be abejo bus didesnė ir tave, greičiausiai, vėl tave nukiš žemyn. Ir dar Steve Lawson papildė, papildė Sūduvą. Taip kad Sūduva... Čia, na... čia tas, kur buvo mano bendra pavardė žaidė ja, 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 čia, Lietuvos taip, Eurolygos. Taip, žaidęs ir čempion... premier lygoj, taip. Buvo pavadint, jisai iš Škotijos. Čia, kai jūs turėtume Sūduvos žaidimą. Ta, taip, ne? Taip. Tai svarbiausia, kad Togo rinktinėje pažaidės irgi devynės rungtynės. Nu, tai dar va, įdomus, įdomus variantas ir Sūduva žais pirmas rungtynės su Dainava būtent šeštadienį. Taip. Ir jeigu susiklostys palankiai aplinkybės, žadu pabandyti aplankyti. Bravo, mes tai palaikom, skatinam ir tik pirmin. Tik nebent, pirmin. Nebent gausiu kokį nors baną už prognozes dar pernai metų. Ne, jau tas praėjo tas dalykas. Ir už šimetinės replikas, beje, apie keur, lašantį stogą. Čia, gal čia dar ir, gal čia prieėsim prie to. Tai va, tai Sūduva tikrai, man reikia, jau tą komplektaciją įtariu, kad ir užbaiginėja, nes aš nežinau, ko jiems dar ir kur jie dar galėtų kažką pasistiprinti, vėl panašku tokia, žinai, jauna, alkana, bet turinti ir patyrusių žaidėjų komandą, taip kad... Įdomesnė negu įdomesnė. Pernai. Pernai buvo labai keista matyti, aišku, ten irgi buvo tų vyresnių keli, bet, pavyzdžiui, tas Levanas Mačirašvilis, nu, jis tą sezoną neužaidė, tai kaip reikalas. Tai Sūduva ir neužaidė ir realiai keli sezonus. Ir keli sezonus, bet irgi pernai galvoju, kad, nu va, žaidėjas, kuriam bus, žinai, va, tau visi... Lyderio vaidmuo. Jo, imk tą, va, vairą ir vairo komandą, bet... O ten iš tikrųjų Sūduvai... Aš tai taip galvoju, kad nu, gali sakyti, kad pasisekė, bet čia yra ir nuopelnas, ir žaidėjų, ir trenerių, visų nuopelnas. Su desantu ukrainiečių ir latvių iš Džiugo. Nu, jau, nes nes Būnės buvo akivaizdus lyderis. Beje, dar kas man, ai, dar vienas oficialus perėmas praeitą savaitę, bet apie jį jau irgi kalbėta, nemažai Transinvestas su Simone Muskino. Jo, čia jau derinta buvo pozicija. Nuo praėjusių metų. Mes jau ir Žulpą įtraukėme į Transinvest komandą. Man atrodo, kad aš girdėjau, kai jau susitarė yra. Jo, nu, gal tik... Šiaip buvogi, mačiau kažkur... Ar mačiau, ar kažkas sakė, kad liktai Goropsovas susitarė su Transinvestu, tai pradėjau iškart galvoju, nu čia, jeigu iš tikrųjų būtų tiesa, tai... Žiauriai nustebėtų. Tokie, toks būtų bombinis. Bet aš jau iš vis Lietuvoje nematau, nu kam, ką jam dar veikti Lietuvoje, nebent tai, jis turi kažką tai, palikęs. Paskambinau Giedriui Barevičiui, sakau, sakyk tiesa ar ne, tokia pauzė, almas galvoju, bus ties.
Sako, jeigu ir pasirašė, tai aš tokio dar negirdėjęs. Bet, nu ne, vis tiek. Beje, sakai, va, tokia frazė ir aš dabar prisiminiau dar ką norėjau taip paminėti, ką jam čia Lietuvoje veikti. Aš galvojau, ką veikti Lietuvoje keliem žaidėjim, kurie, Hegelmanų žaidėjim, kurie neblogai užsirekomendavę. Mhm. Tai turiu ir Samuelis, o dėl Ibo, beje, pirmą įvartį įmušė. Kodėl Valera? Nežinau, jį Valera vadina. Nepaklausė šitą. Nu, o žinot, kodėl Mariu Papšį Valera vadina? Nu, kažką girdėjo, bet neatsimenu. Jis pats taip, nu, tiksliau, jis pats taip save pasivadino dėl to, kad sakė, nu, kvailesnio vardo už Valerą nesugirdėjęs. Valeris Mažikurskis gal nesutiktų su to, bet... Nu, tai Karolis Tretiakas sakė, jo tėtis yra Valerijus. Tai... Aha. O ir figūra Redo Hugo. Ir tas pas Maiklas Tiujkas, man atrodo, nu, dėl galėtų galbūt rasti ir kitus karjerų tesinius, bet kol kas jie Hegelmanose ir kažkaip pakalbėjom apie figūrėdo ir taip irgi jau tą temą esam užsiminę, kad kartais mes nevertinam tos Lietuvos, o kai kuriem žmonėm jie visai patraukliai atrodo. Tai okay. Su šeima čia, būna aišku, mišrio šeimos nemažai, bet figūrėdo, ne, ten iš tos pačios šalies, vaikas Kaune, vaikas eina į mokyklą, į futbolą jau eina, taip kad Kurią akademiją lanko? Nežinau. Turbūt Kauno Žalgirio. O ką? Nesidomėjau. Bet na, pasirodo ir tokių dalykų yra. Ir kartais turbūt ne vien klimatas, ne vien pinigai lemia, sakykime, yra ir kitokių veiksnių. Ir dar kas dar mane šiaip džiugina iš tikrųjų, kad ne tik lygos klubai skelbia apie savo ten pasirašytų žaidėjus naujus, bet ir pirmos lygos klubai Babrungas, tas pats Tauras pakankamai aktyviai ir jau tarsi užsikrėtę tuo geruoju žiniasklaidos virusu. Aišku, ne visi klubai. Ir kuriegi neskelbė? Čia? Yra, kurie neskelbė. Aš jau užsižymėjau iš Riterių kelias naujienas. Aišku, čia Aurimas geriau. Nu, tai aišku, su pliuso ženklu tai Arnas, nu, jau ten žinom, kad Benfikoje, bet ne, dabar paskelbė. Buvo į sausio antrą dieną išvyko, nu, bet vis tiek tie visi medicininiai reikalai ir, nu, ir visų pirma turi pats klubas paskelbtų. Taip, tai vat klubas ir praeitą savaitę, man atrodo, oficialiai ir paskelbė. Ir aš šitoj vietoj dar kart norėčiau pabrėžti, ką, nu, dabar kas yra akcentuojama, kad vienas vartininkas gali būti atsitiktinumas. Kai du vartininkai išvažiuoja, nes praeitais metais Ernestas Lisionok išvyko į Genoją. Visa ten jaunimo komanda, bet irgi jam ten sako, kad labai gerai sekas, o ar iš to labai gerai kažkas gausis, nu, čia labai greitas laikas parodys. Arnas Vaitinovičius pasirašė su Benfica. Tai ir jau, ne su akademijos, su klubu, su kas klubu. Čia yra labai svarbu. Ir mačiau lygtai, kad su Mato Romanausku atsisveikinti. Jo, taip. Na, palinkėjau sėkmės klubas ir matyt Matas ieškos kitos nu, su Matu irgi buvo situacija, kad vis tiek jau kontraktas buvo A lygos kontraktas ir kai žaidėjui vasarą 24 metai, tai nu, dabar metus praleisti pirmoji lygoje nu, es... Ta prasme, tai kur Matas dabar nupikiruos? Į Albaniją, kaip matau, nepasuko. Su... Gal negavo. Nu, aš tai, pavyzdžiui, nenustepčiau, jeigu į kokį į tą patį Džiugą, pavyzdžiui, nukeliautų. Nu, Džiugas, žinai, pasiūlyt, kur pažaist, gal Dainava galėtų pasiūlyti, bet vat, ar pasiūlys pinigų, tai klausimas už tai. Nes Riteriuose jo nemažas kontraktas. Nu, kaip nemažas, žiūrint, su kuo lyginsi, jeigu, nu, kaip, kaip ir Riterių, per didelis. Jo, ir Riterių kontekste turbūt nebuvo mažas labai lietuvių. Ir dar, aišku, čia aš nepasižymėjau, čia aš vis stengiuosi kažkur pasirašyti, bet šiandien prieš važiavimą žvilgtelėjau. Vienas iš žaidėjo, kuris pernai patraukė dėmesį į pirmoje lygoje, tai Bivono Anfa Olandas Woutersas pasirašė kontraktą su Gruzijos aukščiausios lygos komanda Gorio Dila, jeigu neklystu. Ten Andrius Markevičius parašė. Pitbulis. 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 Aha.
Okay. Tai iš tikrųjų tas žaidėjas. Bet galim pasidžiaugti, kad Lietuvai vienas pitbulis vis tiek lieka Šiaulių ekipoje, Domantas Šimkus. Vaišių dar sakote, kad ne visi pirmos lygos klubai skelbė naujienas. Klaipėdos Neptūnas paskelbė, kad... Iki sezono liko. Nu, liko 50, čia buvo prieš paskutinis jų postas, prieš 3 dienas. O dabar, kad Kęstutis Ivaškevičius tampa klubo direktoriumi. Taip, kad... Vadovų, ne? Taip, vietoj tado Vaitkos. Ai, štai... Nu. Okay. Ir turim direktorių dabar, Neptūnas turi direktorių. Gal, aišku, aš apsigavau su ta jų kontrolinė rungtynė, nes galvoju, iš Giedro dangaus taiga žaidžia su Babrungu, bet ačiū, kad pataisite. Nes tik tai Klaipėdos FM žaidžia draugiškas. Taip, nes kol kas. Bet jau Neptūnas, mano, aš kažkur lyg tai užsimėtų. Ai, Babrungas, Neptūnas. Jo, žais ir Neptūnas taip, jau pradės. Šeštadienį. Gerai, einam turbūt prie kitų reikalų, kuriuos... Kol eisit, galiu aš reklamą dar paskaityti jums, nes paskui galime praeiti visus reikalus ir mes pamiršim reklamą. Nagi, nagi, ką Vadimas padarė? Vad Electrical, gerbėmėjai. Vad Electrical, tai mūsų tautiečio Vadimo Tyščenkos įmonė. Aš nežinau, ką jis padarė, bet įmonė tai sėkmingai vysto verslą Jungtinėje karalystėje. Apie tai, kad planuoja žengti Lietuvos rinką, mes pranešėm atskirai. Auganti taip. Vis dar įmonė, kiekvienais metais vis auga, ne? Auganti ir sėkmingai vystanti. Su Vad Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų. Nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės keitimas. Aš sulaukiau labai įdomaus Ingvaro klausimo. Na. Sako, vat išgirdau aš tą reklamą pagaliau ir sako, tai kas gali nemokėti lemputės įsukti, jeigu aš jau moku? O vat Jungtinėje karalystėje, Ingvarai, pasirodo, yra žmonių, kurie nemoka. Aš tai pavyzdžiui turiu ir savo aplinkoj, kurie nu, kviečia elektrikus, kad pakeistų lemputę. Nes maža ką, jeigu nutrenksa, ne? Ypač jeigu gavęs per nagus kažkas. Nu tai mokos, taip. Jo. Gerai, tai vat ir ne tik gali pakeisti lemputę, bet ir tiesiog sutvarkyti visą namų elektros sistemą. O taip, jie ir lemputės keičia, ir sistemas tvarko, ir iš vis yra šaunuolė, nes tai yra futbolui nebejinga kompanija. Vat Electrical, gerbėmėjai. Va, paskaičiau reklamą, dabar galime nu vat, čia eiti kaip, toliau. Kaip ir norėtų sakyti futbolo trupiniai, bet man atrodo, kad absoliučiai netrupinys yra vakar paskelbtas reikalas dėl to, kad tai, ką mes pastaruoju metu nu, pakankamai daug kalbėjom apie mokyklų stadionus ir tavęs Naglį praeitą savaitę nebuvo, bet mes bendrai sutarėm, kad šiemet dar bus padarytas pereinamasis laikotarpis ir klydom. Ir aš būčiau suklydęs kartu su jumis, nes irgi galvojau, kad ir dabar dar galvoju, kad taip turėtų būti, bet vakarą, ne, išgirdom. Bet čia, bet įdomu, ne, nu, Šiauliai, Panevėžys ir Telšių Džiugas, juos kaip ir tiesiogiai tas sprendimas liečia, taip. Ypač jie visi balsavo prieš. Nu, jie norėjo, nes buvo du variantai, arba padaro metų, atidant metams, arba nuo dabar. Širvintų stadionas irgi pateko į tą... Tai Transinvestas turėtų irgi būti prieš. Bet jie, matyt, jau buvo anksčiau apsisprendę, kad žais LFF stadione. Bet dabar aš galvoju, Transinvest šiaip jau pagal šiuos ribojimus, nors nežinau, kuo netiko Širvintų stadionas. Čia irgi man įdomus skirsimas, na, dėl kai kurių klausimų mažai. Gerai, ten Telšių Džiugo ir Gitarių ir Žemynos. Ir Žemynos progina. Bet čia vėl dabar priežastys, kodėl, kur tie kriterijai. Nes yra stadionų, kalbam apie mokyklos stadionus, ir aš jau mačiau vakar ir diskutavau vakar socialiniuose tinkluose. Turim VDU stadioną. Taip. Kauno. Taip. Puikus stadionas, kaip ten dalius. Jis panašu į Širvintas, tik ta tribūna jo didesnė bus. Tai palauk, žiūrim, kaip ten yra žymiai geresnės turbūt, na, Širvintų rūbinėse subuvęs, tai VDU yra žymiai geresnės rūbinės. Geresnės gal sąlygos komentatoriui, kadangi komentatoriui komentuoji VDU? Vidui. Taip, bet jinai stadiono nematai. Nu, stadiono tai nematai visiškai. Tai jau čia stadiono nematai, matai ekraną. Minusas. Nu, minusas vasarą, pliusas rudenį. Tai mes čia kalbam apie pavasarį, apie šaltojų laikų. Tai gerai, aišku, tada geriau sėdėti, aišku. Geriau viduj sėdėti, jo. Matai, Širvintose turėtum sėdėti tam VIPo kambaryje, bet ta VIPas turėtų išeiti iš kambario. Čia blogai yra. Jo, bet tai čia vidut VIPo kambario tokio žiūrėjimui nėra, bet kai šalta ten tam koridoriui, kur matosi kažkiek pro langus, visą laiką būna žmonių. Nes būna ir su vaikais, kas atėjo dar. Kitas dalykas, vaizdas iš VDU,
kuo jis geresnis yra nei vaizdas į tą jau apkalbėtą Panevėžio ten Panevėžio kažkam užkliuvo, kad ten šulinys šone ir močiutė semia. Gal, tie trys gal namai. Užkas tą šulinį reikėjo? Trys namai, kuriuos ten... Kuo vaizdas iš VDU geresnis? Ten iš esmės ja, tai, laukai. Gal Panevėžiai irgi rūbinės yra prastos. Aš, nu, ten klasės, įsivaizduok. Nu, tai taip pat kaip ir Telšių, tam irgi pro gimnaziją, irgi klasės taip persirenginėjai. Kitas dalykas... Nu, tai čia minusas yra. Jo, minusas, bet kitas dalykas, Panevėžiai, tai bent filmuodavo dar į tas tribūnas. Taip. Dabar vadu filmavimas vyksta į laukus. Aišku, dabar sakė, ten ne laukai, bet beisbolo aikštelė. O, už, labai nu, tai, taip, bet gamta. Vis tiek iš esmės tu žiūrovų nematai. Perinam prie žiūrovų. Marijampoliai net nematai. Nu, iki Marijampoliais irgi dar. Perinam prie žiūrovų. Širvintose, koks be būtų, stogas yra. VDU. A, nėra stogo? Nėra, stogo, absoliučiai, stogo nėra, tiesiog tai yra tas pats mokyklos stadionas, tik tai yra ne vidurinės mokyklos, bet aukštosios mokyklos, nu, naujesnės, su tikrai geras kompleksas, ten yra ir sporto salės, ir, bet kalbant apie žiūrovus, nu, ten nėra netgi elementraus stogo ir jo nebus, nes nu, nereikalingas realiai. Vasarą viskas tvarkoj, žiemą, rudenį, ten ir vasarą, to... jeigu lyja, nu, tai taip, bet kokiu atveju. Taip, nu. Tai žiūrėt, jeigu būtų išmetę VDU, ta irgi įtraukė, tada mes sakytume, kad viskas pagal įstatymo raidė. Ne, VDU, tada... taip pasižiūrės, futbolininkam labai gerai. Yra labai puikios rūbinės, yra, kadangi nauja aikštė dirbtinė, tai jos kokybė yra nu, gera nu, taip, šiuo metu. Bet čia kalba apie įvaizdį, apie... Tai gerai, dabar jau perinu prie Marijampolės maniežo. Mes išmainome na, vaizdą ten iš Protelšių, ten irgi matai ten važinėjančius ar LFF treniruočių centrą. Vaizdas į Marijampolės, nes ten bus filmuojama, kaip supratau, iš tos pačios vietos, kur buvo, į tuščias arba pustuštės plasmasinės kėdes ir maniežo aplinka, nu, nėra irgi tas vaizdas, kuris pakeltų Lietuvos futbolo lygos prestižą į kažkokias tai aukštumas, nes tas pas Marijampolės maniežas irgi, ką rašiau, jau ir tie, kas žino, kas buvo ar ne kartą teko ir dirbti, nu, jisai yra maniežas, tai gerai, kad nelyja ant galvos, bet ir kai atodreikiai ir laša ten pakankamai ne vienoj vietoj, jis yra pakankamai, va, sakiau, kad sportimos arena yra šilčiausia arena, ir tai su šali, kai ten ypač pabūna daugiau nei 3 valandas žmonės, tai Marijampolės maniežas yra tokia... Nu, netgi vienas... Ledo arena. Jo, ledo tokia arena. Aš praėjusią savaitę taip. Komentavau ledo rytulį, buvau pramogų arenoj. Tai rungtynės prasidėjo esant 0 laipsnių, ir kadangi ten pratesimas, bulitai, tai 2,5 valandos prabuvus, nu, ne kažką, bet kadangi buvo 2000 žiūrovų, pakartosiu, 2000 žiūrovų sakė, išparduota 1800 bilietų, kas yra, nu, kosmosas. Čia pankai žaidė prieš elektrinę. Su energija. No, ir bet rungtynių pabaigoje jau buvo plus 3. nu, tai taip. Tai aš sakyčiau, čia man tik tai, bet, na, tiesiog irgi socialinės tinklos, Marijampolės Sūduvos ir galios. Sako, man ten vis tiek aš einu rungtynės, bet man ten ne tai, kad kūnas, bet dušė sušalo. tai aš ką, nei aš ten labai gerai, kad tas maniežas yra, bet nu, nereikia taip jau galvot, kad čia, oi, kokios geros ten puikios, nu, irgi nėra ten viskas idealu. Tai, vizualinė prasme, ten tikrai nebus stebuklas. Nebus stebuklas. Net sportimas, kada tu žiūri... Jei nėra LED ekranų, jei ten nepažiūrės su tom šviesom, žinai, tam do tribūnas, apšvečia. LED ekranai vėlgi, jau bent vizualiai kažkokį tai žaismą duotų, sakykime. Kažkada buvo mėginimai sodinti žmonės, kad Marijampolį į tą pusę. Nu, bet ne, nu, žmonėm tu ne... Kaip ir Žalgiris irgi bandė tą patį daryti tenais, neleisti į vieną tą pusę. Gali, bet ten, pavyzdžiui, Marijampolė, tai netgi yra, man atrodo, ir toletai šitoj pusėje. Nu, nėra patogu, ten vis tiek bus vaikščiamas. Praėjimai visi užvarto. Praėjimai, taip. Tai čia irgi tokių niuansų iškyla. Tai man tas sprendimas yra
paskutėtas. Geriau aš turbūt nepasakysiu, už Remigijų Rekašių paskiruoja mano futbolas ir ypač jis prisikabino prie to strateginio. Nu, tai nėra strateginis sprendimas, kai jis ten vos net tą patį sezoną mėnesį prieš sužino komandos, kad jos nežais rungtynių nu, tuose aikštėse, kurios pasiruošė. O sakau, tie kriterijai, tai kai kuriuose vietose jie labai... Aš visiškai sutinku, kad LFF treniruočių centras yra ne ta vieta ten, nes ten ir srautai maišosi, žaidėjai kartu su žiūrovais eina į tuos pačius tualetus, sakykime, ir panašiai. Bet jeigu taip padės pastatyti maniežus, tai dar nepasirodžius. Čia žinutė jau rašau, kad Panevėžys... Nu, bet vėl grįžtų prie to, ar pripučiamuose maniežuose tu galėsi žaisti tas rungtynes, klausimas? Žinai. Tokiuose kaip Kaune, ne. Na, kaip Pilaitėje, BFA. Nu, imkim paprastą pavyzdį, kaip maniežai yra va šitaip, ar ne? Tai čia jau šita vieta jau yra aikštėj. Tai šitą vietą kamuolys patenka per rungtynes nu, dažnai dviženklį skaičių. Ir tu pagal taisyklės, tu dabar kiekvieną kartą nu, turi ginčių gražinti kamuolį. Taip. Tai jo, bet čia turim maniežas maniežui nelygus. Nelygus, taip. Bet ten 500 vietų jau numatyta. Jo, jau 500 vietų jau reiškia yra su tribunelėm ir... Ir, pavyzdžiui, Kaune irgi yra projektas apie irgi, kad Aleksote bus statomas maniežas, bet ten jo nepripažįsta. Tai va, aš galvoju, ar, žinai, tokiam atveju Šiauliai, Panevėžys, nu, šiaip Kaunas, nu, Klaipėda turėtų turėti po vieną stacionarų, bent po vieną stacionarų tikrą pritaikytą ten UEFA pirmą, antrą kategoriją atitinkantį maniežą. Tai aišku, jie kainuos brangiau, nu, bet jie bus ilgamžiškesni, ta prasme, su jais bus... Ir jie nelužinės... Nu, ne, ten... Tų problemų dėl kupolo, žinai, dabar žiemą, va, nu, kiekvieną žiemą tu realiai, tu, Jo, atlaikys, neatlaikys. Aišku, dabar irgi skaičiau, ten Rytas Vaiginas rašė didžiulius, kad jisai siūlė ten, ne, va, tai suprantu, kad jis dirbo su to, jo, kitokius manėžė, pasirodo. Taip, jo, o čia pasirinko pigesnius ir dabar dėl to kiekvieną žiemą ir kyla problemų. Tai jeigu tai tiesa, tai tada tai labai turbūt, pasako tiesa, apie mūsų tą, žinai, va, mes nenorim investuoti daugiau, bet tada renkamės pigesnį variantą, po to, žinai, po to skundžiamės, kad blogai. Ne, žinai, ir ten minėtas Vilniaus, Kauno, tai Kauno, tai ne žiemą, buvo tai, vasarą, jo, nunešė audra. Dabar, aišku, ten yra padaryti tokį šonų pamatai. Nu, bet tai yra vis tiek treniruotėm ir kontroliniam rungtynėm. Ne, šalies pirminimbių rungtynės ten nežaisė, bet tai aš nemanau, kad tas toks jau sprendimas ten kažką pajudins savivaldybei. Nes... Nu, nežinosi, čia turbūt priklauso ir nuo savivaldybės, ir nuo merų meilės ar nemeilės futbolai. Tai kad Šiauliuos bus greičiau, aš beveik tuo nebejoju. Nes... Tai Šiauliuos be to jau ten svarstymas, ten yra kompleksinis nu, tai, žinai, futbolo. Vilniui dėl nacionalinio svarstymai irgi ne, yra. Ne, čia jau nesvarstymas, čia... kaip kirvi nukirsta. Tai... 2023 tikrai stovės nacionalinis. Tai aš ką noriu pasakyti, tos bazių statybos, jos tiesiogiai nuo LFF sprendimo, kad už, nu, ne LFF, čia lygos sprendimo, uždrausti, žaisti mokyklų, nu, labai yra menkas ryšys tarp jų, sakykime. Taip, aš irgi, žinai, apie tai galvojau. Ne tas svertas, kuriuo paspausti. Jo, bet iš principo mes visi sutarėme, kad tas vaizdas, kurį matai per transliacijas, yra blogas. Kita vertus, bet tu negali va taip nukirsti, sakyti, o dabar padaryk, kad būtų geras. Ne, aš norėčiau taip, jo, kad būtų geras, kad visos transliacijos vyktų nes... į tribūnas, netgi esamosios stadionus. Ir va, kitą savaitę nu, padarom taip. Ne, bet žinai, aš galvoju, tai palauk, kas tas geras? Man, pavyzdžiui, geras vaizdas yra Dariaus ir Grėno stadione. Vat geras vaizdas. Aš norėčiau matyti kiekvieną stadioną, kiekvienas rungtynės iš tokio stadiono tokiam vaizde. Tai dabar, ar jie atliko kažkokį tai studiją kažkokią, ar jie bendravo su savivaldybių vadovais, ar jie pasiūlė, kad va, Hebra, padarykite, žinai, investuokite, parenkite, padarykite, pastatykite stadionus ne, nu, ir panašiai. Stadioną... Ne, niekas, nieko. Tos jau, žinai, nusprendėm, kad atėjo metas, mes nebekentėsime daugiau, mes tai čia lyga ir federacija dėl įvaizdžio ir viskas, kertam kirviu ir dabar jūs galite, kaip norit, veskitės per galvą, nu, nepasidarysit, tai žaisite po 10 turų pradžioje ir 10 gal, nu, gal 10 ne. Pabaigoj gal jau žaisi bet kur. Žinai, bet aš dar nežinau šito, bet aš kažkaip noriu tikėti tuo, kad tos nuskriaustosios komandos
Šiemet daugiau pirmąjį ratą žais išvykose ir tų namų rungtynių jiems, nu gal vieną, dvi išvykos gausis ta, kur sakykim, kur žaistum savo mieste, bet dabar turėsi žaist kažkur kitur. Šiauliai panašiai žaidė kažkada, ne, kai renovavo savo ten stadioną, ar nebuvo taip, kad ten vienu momentu žaidė daug išvykos rungtynių, tai paskui... Būtų tokio ir ne tik aukščiausio lygo, būtų tokių Ir čia visai variantų. Neseniai kažkas pirmą ratą visą... Tai žaidė, taip, išskirti rungtynę žaidė. Jo, bet irgi dabar, aišku, ten ta tvarkaraštį, žinai, perdarys. Jeigu reikės, tai perdarys ir sudėlios, bet atsiras, nu, vėl tas toks sumaišties faktorius ir vėl kalbam apie tai, nelygios tada galimybės yra vis tiek. Tai jau konkurencija, vadinkim, kai tu namai išvyka, tai kažkas... Dabar yra neutrali išvyka. Taip. Einam tolyn, ne? Einam tolyn, mes sutarėm, kad skubotas galbūt ir... Sprendimas teisingas yra, bet jis galėjo būti po metų. Ne, tai galėjo šiais metais priimt sprendimą ir tada sakyt, hebra, per metus jo, turite taip. Pasiruošti. Tai būtų panašu į strategiją, kaip ir rašė Remigijos. Tai gerai, kitas irgi nesakyčiau, kad trupinys tai yra išaiškėjus informacija dėl Vytauto Vaškūno. Ir kas man iš tikrųjų nuskamba baisiai, bet futbolo treneriu dirbantis Mindaugas Daunoravičius dar kelia klausimo, o jūs pasidomėkit, kiek jis gero padarė. Tai... Bet žiūrėk, jį už ką dabar? Tie kaltinimai yra būtent susiję su Varanavičiaus spaudimu. Ne tik. Ten yra daug epizodų, tai čia ta vien už Varanavičiaus sumušimą tau negrėstų 20 metų. Dirbo gauje, rimtai, kuo jis kaltinamas, dar tai nėra įrodyta, bet jeigu prie tų dviejų mėnesių, kur jau ir šiaip yra didelė kardomai priemonė, yra pridėta dar daugiau, tai reiškia, kad kažką turi policija. Tik tie, kad žinai, jis matyt, kažkurio momentu vis tiek žmogus pasikeitė, nes jisai dirbdamas su vaikais, jis sulaukdavo daug gerų atsiliepimų. Labai ir auklėtinė jam ten dėkodavo, žinai, nepriversti vaiko ar jaunuolio rašyti. Bet ir dabar, tai ir dabar tas, pavyzdžiui, va tas Mindaugo Daunoravičiaus komentaras parodo, kad jis buvo. Jis, man atrodo, pasikeitė, kai prieš kokius 5 ar 6 metus jis ėjo šitą Ispanijoje tą... Kaip vadinas tas kelias, kur 600 km. Santiago de Compostela. Tai man atrodo, jis po to, tiesiog, kaip būna, kai dabar Sigitas Gaidjurgis irgi klausiau apie tai, kad irgi ten labai stipriai dievų tik ir panašiai, bet už matai, savo klaidas reikia atsakyti. Taip, Vaškūną pasivijo praeitis tiesiog, tai ką jis buvo, jeigu jis tikrai nuveikęs tokius dalykus, kuriais jį kaltina. Tai. Aišku, ten, sakykime, tas 20 metų, tai yra tos ribinės ribos, ten straipsnis kiek nuo 10 iki 20, bet tai irgi pakankamai rimtas straipsnis, jau kalbant netgi už Ir žinai, ir dabar mes čia kiek kalbėjau, lyginam ten, imkim Giedriaus Janonio atvejį, kuris, kad ir kiek ten prasidėjo, išsisuko vėliau. Bet aš esu tikras, kad Vytautas Vaškūnas neturi sukaupęs tiek pinigų, kiek turėjo Giedrius Janonis, kad pavyktų taip išsisukti. Skaičia, pinigai gali išsukti. Nors žinome, kad Kaune prokurorai kartais priima įdomius sprendimus tenais. Ir kišininkus hop tik tai ir leidžia įsimokėti savo. A, ne? Bet šiaip žiaurokai Kauno administracijos vadovo viena, kuris bet paskui apskundžia ir... O Vilniuje viskas? Vilniuje mes išpisčia... Vilniuje dabar vyksta žemės ūkio technikos paroda, sakė Gedimino prospekte, siunčia nuotraukas jums. Išvažiuoja moja. Jo, iš tikrųjų su Vaškūnu šitą situaciją labai kebli. Aš atsiminu, prieš, kai jis dar buvo tam vaikų ir jaunimo futbolo asociacijos vadovų, taip, tada susirašinėjome. Ir aš irgi, aš kaip ir žinojau, kad praeitėje pasibuvo tų šešėlių tenais vis tiek. Aš pats iš Kauno žodžio ir tenais man... Kažkas kalbėdavo, kad jis Suomijoje yra sėdėjęs, bet nieks negalėjo to įrodyti ir jis pats visą laiką tą neigdavo. Griežtai neigė, bet ten buvo labiau sulaikimas. Ten, žinai, jis man tada sakė, kad aš nebuvau kalinamas, nebuvau nuteistas. Ten buvo tik tai suprast toks laikinas. Sulaikė, patikrino,
paleido. Nu tai tada reiškia nekalėjęs. Nekalėjęs, taip. Bet, nu, jeigu jau tai buvo, tai vis tiek, reiškia, šešėliai kažkokie yra. Nu, tik tie, kad dabar, kai tu išgirsti 10-20 metų, tai čia nais jau ne... Nu, net yra iki gyvos galvos net tam straipsnė. Ten prie tam tikrų aplinkybių. Taip, o įdomiausia, kad neseniai buvo jo gimtadienis ir Facebook'as metai ir galvoju, blema, dabar kaip, ką, ko palinkėt žmogui? Nu, tai, tai žinai, tai, aš tada Arūnui Dapkui, ašgi nežinojau, ar jis, vat, būtent per jo gimtadienį, tada, nu, aš ir pagalvojau, kad jau 2 mėnesiai turėjo praeit. Ir Arūnas Dapkus irgi palinkėjo ar tai sėkmės, ar kur, tai sakau, kur tu linki to sėkmės, ar į namus, ar į kalėjimą, žinai, ir... Nu, visgi kol kas ne namus tikriausiai. Bet aš dabar galvoju, ar jis pastebėjo, ar kažkas kitas, kad kalėjime sėkmės irgi reikia, tai žinai. Okei. Okay. Nu, čia nejuokinga šiaip jau. Na jo, jo, čia gal... Važiuojam prie futzalo dalyko. Kauno Žalgiris susitikrino reguliaraus sezono nugalėtojo titulą... Po to, kai Jonavos Vikingai patyrė 2 nesėkmę iš eilės, o pats Kauno Žalgiris užtikrintai pervažiavo Vilkaviškio Brukliną. Gal sakyčiau, čia VIP-as suvaidino vaidmenį, dabar VIP-as yra savaitės čempionai. Mėnesio? Mėnesio, jo, nes... A, ir Taurė nugalėjo, ne, ir... Nu, ir nugalėjo ir Kauno Žalgirį, Jonavos Vikingus. Vikingus pirmą, antrą vietą užimančias komandas. Ir dabar taip vakar beje buvo ištraukti Taurės burtai, tai Kauno Žalgiris galės bandyti atsirimančiuoti, nes VIP-ai su Kauno Žalgiriu žais, bet atrodo VIP-o aikštelį. Jeigu aš neklystu, tai ta užvirė kova Akmenė laimėjo, nors nelengvai, 5-4 prieš Gargždų Pramogas ir dabar su Jonavos Vikingais turi po lygiai taškų. Nu, bet ten Akmeniškiai visą laik pirmavo daugiau ten. Taip, taip, ten gale. Ir kas įdomu, įdomaus įvyko, kad Marijus Rimo komanda. Va, norėjau, o gal Marijus po to kažką pasakė, padėkojo savo komandai. Ne, pažiūrėjau. Tie motivacinę kalbą gal skėlė. Įvarčius pažiūrėjau. Kiek buvo iš savo aikštės pusės? 3 kokie? Nu, netant. Du tikrai buvo, bet man atrodo 3. Bet tiek daug, kiek tose rungtynėse, apie kurias kalbėjai ten tada, Hegelmanai primušė 4, man atrodo, Prienuose, tai tiek daug nebuvo jau Vilniuje. Na va, ir... Bet ar jie dar turi šansų kažkur kabintis? Teoriškai taip, bet reikia dar jiem laimėti dabar jie prieš Kėdainių. Teoriškai turi, praktiškai ne, jeigu praloš Kauno Žalgiriui, tada jie dabar turi per likusias 3 rungtynes 7 taškus laimėti ir tikėtis, kad Hegelmanai nei vieno nesurinks. Tai palauk, kad Gargždų Pramogos yra 8 vietoje su 15 taškų. No. O tai apie ką mes šnekam? Nu, tada reiškia 9 taškų reikia. No. Nes Hegelmanai turi 13 ir yra 9. Bet, tai mes apie... Jo, apie o United apie ir Pramogos... Ai, gal net ir 6 užtektų tada, nes jie dabar Hegelmanus daug nugalėjo. Tai 6 taškų turbūt užtenka, kad su sąlyga, kad Hegelmanas be taškų lieka. Tai čia jiem užtenka, kad iki bet man atrodo, vietos, ar jiem reikia iki 8. Aišku, vėl su Kauno Žalgiriu persimesti. Jeigu yra tradiciniai 8 vietos nugalėtojai ir tradiciškai persimtas su Kauno Žalgiriu, gauna į vieną kastą ir tada sako, ne, kitais metais kitaip nebus. Nu gerai, bet man, aš irgi manau, kad liks 10 vietoje, nes čia vargu. Kad... Nu, visai jau. Vargu. Nu, ai, galim, ką dar norit pagirti? Ką pagirdam? Moterų futzal čempionate artėja labai rimtų komų metas. Jo, noriu pagirti Gargždų Bangą. Pagirti Gargždų Bangą, nes nieks jų nepagiria. 2 komandos, viena vienoj zonai, kita kitoj be prarastų taškų. Tai, ai, čia tu... Žalgiris beje nežaidė vienu rungtynių. Nežaidė, nes iš Tauragės paaiškėjo yra sudėtinga atvykti į Vilnių, bet ir... Ai, čia tokia istorija, žodžiu, kai Tauragiškis matyt susirgo. Paskaičiavo. Susirgo, pasimatavo temperatūrą, visi serga, sako, ne, dar 450 km ten ir atgal. Ir kokie 2 ženklių pasikrausė, žodžiu, nusprendė nevažiuoti. Supratau. Nu, bet gal ir susirgo. Bet susirgo. Faktas, kad yra lyderiai, nors kaip ir tikėjomės, kad tam šiaurės vakarų tam toj grupėje yra atkaklesnės kovos, bet Gargždiškės laimėjo ir prieš futbolo akademiją Šiaulius ir prieš Gintrą, tai dabar jom liko paskutinis turas, jom prieš Mamukus, man atrodo, žais. Taip, Mamukai šiaip irgi. Irgi. 6 taškai, bet čia irgi labai būtų įdomi situacija, bet tikriausiai nebus, nes prieš Gargždų Bangą vargu ar jie laimės. Bet va, Gintra ir Šiauliai,
Tai va, Šiaulių derbis, šiaulietiškas derbis dėl antros vietos. Antra vieta patenka į didįjį ketvertą, žodžiu, ir tada pusfinalyje su Žalgiriu. Greičiausiai, nes Žalgiris žaidžia su Jonava, su Jonavos tenais. Tai irgi variantai tokie, kad jeigu tenais dar pralaimės Žalgirietės, tai gali likti ir antros. Nu, bet čia gali. Mažai šansų. Bet va, banga. Paduok Naglį ir aparatūrą. Šiauliai bei Gintra SSG. O. Bus toksai savaitgalio derbis. Toliau apie jaunimą pakalbėsim. Paskutinius du epizodus kalbinom vadovus apie Baltijos jaunimo futbolo lygą, tai šiandien patį prezidentą asociacijos pakalbinsim, Dainių Gudaitį, aišku, reikia, kad atsilieptų. Aha. Svarbus signalas geras. Klausau jūsų. Labą dieną. Labą dieną. Dainiau, filmuojam, tai iškart galim startuoti nuo pirmo klausimo. Mes čia paskutiniuose dviejose futbolas LT epizoduose kalbėjom apie Baltijos jaunimo futbolo lygą. Tai kokios yra tos lygos ištakos ir kokie pirmieji lygos laimėjimai? Nu, aš manyčiau taip, ištakos, tai turbūt, manau, kad bijau kažkaip gal suklysti, bet turbūt lysiekia apie 2020 metus. Ta prasme, kai buvo pradėtas jau pokalbis su kaimyniam federacijom, ta prasme, apie sukūrimą bendros jaunimo lygos, kur galėtų varžytis stipriausios nuo trijų šalių, Baltijos šalių komandos, ta prasme. Bet kadangi tuo metu mes turėjom COVID-ą, šitą reikėjo atidėti ir iš tikrųjų tas Baltijos lyga buvo planuojama kaip turnyras, ne, iki dviejų, trijų per metus turnyrų principų, bet kadangi tai buvo po COVID-inis periodas ir mes startavom su to, kad kuo mažiau būtų, ta prasme, tada varžybinė forma buvo padaryta namai išvyka tam, kad kuo mažiau žmonių galėtų nu, temti, išpildyti tos kovidinius reikalavimus, ta prasme, sakyta, tai, tai vat pradėjom nuo to ir pradžiai gal buvo sumanimas turnyrą daryti, kad visos komandos suvažiuotų kažkokią vieną stadioną ar vieną maniežą, ta prasme, sakyta, bet kadangi COVID mums pakoregavo šiandien tam tikrus dalykus, tai mes, kaip pasakyti, tokią sistemą, kokią dabar turim dabar vat jau prasidės trečias sezonas Baltijos lygos. O laimėjimai yra tokie, kad nu, čia yra keliais aspektais galim pasižiūrėti. Pirmas aspektas tai yra kad dalyvavimas Baltijos lygose išaugo tiek Lietuvos, tiek Latvijos, tiek Estijos akademijų klubų konkuravimas. Tai vadinasi, kad keturios stipriausios to amžiaus komandos žaidžia Baltijos lygoje. Atsirado vertė elitinių lygų, atsirado rimtesnis požiūrės akademijų, žaidėjų, trenerių, ta prasme, ir iš tikrųjų tas tai čia viena medalio pusė. Antras aspektas, gal aš pasakysiu, tai būtų tai, kad geriausiai mūsų jaunieji futbolininkai gauna papildomai tarptautinių lygio varžybų, kas tai yra labai svarbu, turėti bagažą tų tarptautinių varžybų, kad jie galėtų tobulėti kaip sportininkai. Nu ir trečias dalykas, tai aišku patrauklumas to Baltijos lygos, manau, kad paskatins dar daugiau vaikų, kurie yra jaunesnio amžiaus, rimčiau domėtis futbolo, rimčiau treniruotis, rimčiau klubam investuoti į vaikus. Ta prasme, tai aš manyčiau, va tokie gal trys tokie pagrindiniai aspektai. Nu ir aišku, ketvirtas dalykas tai yra marketinginiai dalykai, kad tai ta Baltijos lyga patraukliau ir gal akademijų rėmėjams, kurie galėtų paremti vaikų akademijas, visą kitą, kaip produktas, kaip pasakyt, gaunasi Baltijos lyga kaip produktas, kuris gali būti įdomu rėmėjams. Ok. Pernai abiejose amžiaus grupėse estai liko už ketvirtfinalio barjero, lietuviai, latviai ten plus minus pasidalino panašiai vietas. Ar tai yra tendencija, ar tai yra tik vienų metų rezultatai? Aš galiu gal pajokauti. Grįžkėm į senus gerus laikus. Lietuva buvo tikrai stovėjo aukščiausia tarp visų Pabaltijo valstybių. Baltijos valstybių. Manau, kad, kaip pasakyti, istorinė graža.
pajokavus, ta prasme, sakyti. Na, o šiaip, nu, jeigu taip žiūrėti, aš tai žiūrėčiau gal į tas vietas, žiūrėčiau gal per kitą prizmę, kad tai yra procesas. Šiandien gali būti stipresni mūsiškiai ir džiaugiamės, kad jie stipresni. Rytoj gali būti Latvijai stipresni, rytoj poryt, kai estai esmė tokia, kad jie konkuruoja ir kaip sportininkai auga. Čia pagrindinis dalykas, aš manau. Ar jūs kaip prezidentas Lietuvos vaikų jaunių turit užsibrėžęs tikslą, kad vat, sugrįžtų ta istorinė graža ir Lietuviai tikrai būtų tarp Baltijos šalių pirmaujantis? Nu, tikslas ir yra, aš pasakysiu, tikslas ir yra, kaip pasakyti, pirmą dalyką gražinti į futbolo stadionus dar daugiau vaikų, nors jau dabar tikrai šiais metais per kelis metus tikrai vaikų, kurie registravosi žaisti čempionatuose, nu, nežinau, vien tik tai per šitus metus bijau statiškai kažką suklysti, bet apie 1800 vaikų jau tik tai per šiuos metus naujų žaidėjų registravosi į Lietuvos čempionatus. Tai pirmas dalykas iš to masiškumo tikrai atsiras talentingų vaikų, iš to kiekio, didelio kiekio atsiras talentingų vaikų, kurie galės ir manau, kad ir dabar šiai dienai, nu, kaip pasakyti, jaunimo rinktinio pavidelė. Nu, aš manau, kad nu, iš tikrųjų konkurencija yra. Yra konkurencija ir tikrai nėra taip lengva žaisti nei tiek su Latvijais, nei tiek su Estais iš tikrųjų. Tai aš manau, kad tikėmės, kad nu, kaip pasakyt, kad tai, kai buvo Lietuvių dominavimas po Baltiją, aš manau, nu, aš tikiuosi, kad tas viskas sugrįš. O dar kalbant apie tikslus, visai neseniai buvo rinkimai asociacijos, kokie dar tikslai buvo iškelti, kokie buvo surašyti galbūt programoje? Nu, per pirmą kadenciją, galim pasakyti, aš pasakysiu, kaip pasakytas laikas prabėgo labai greitai, yra esminių dalykų yra padaryta. Tikrai keli esminiai dalykai, nežinau, čia ar turit laiko, galiu paminėti, galiu visą kitą. Tai pirmas dalykas, tai yra, kaip aš sakiau, tai yra pirmas vaikų futbolo ūkio, kaip pasakyti, suskaičiavimas, ką mes turėjom pradžioje, ta prasme, ką mes turim, kokio lygio vaikų organizacijas, ta prasme. Tai pirmas dalykas įvestas sertifikavimas mūsų iniciatyva, ta prasme, kartu su LFF. Toliau antras dalykas padaryta varžybų sistema, kurios nebuvo, tai yra atskirtas elitinės vaikų futbolas nuo masinio vaikų futbolo. Toliau trečias dalykas, kuris labai visą dalyką, nes tai yra komet sistemos pilnas įdiegimas, tai yra reglamento tvarka nustatymas, tai yra perėjimas iš akademijos į akademijos, kokia turi būti tvarka, kad vaikai neturi būti ribojami, kaip pasakyt, dėl kažkokių tai priežasčių tarp akademijų. Ta prasme, tai vat, trys tokie tikrai pagrindiniai dalykai, kuriuos tikrai reikia įgyvendinti ir tobulinti, nes niekas nestovi vietą kaip ir gyvenimas. Tai šiai dienai, kaip bebūtų, tai yra vienas iš tokių gal pagrindinių dalykų, kad, kaip pasakyti, tai nėra, kaip pasakyti, amžinos taisyklės, jos kinta priklausomai nuo gyvenimo, nuo sąlygų, nuo visą kitą, tai yra kintamas kaip ir futbolas. Futbolas irgi nesnaugia, tai jisai kinta. Tai va. Aha, šiek tiek galbūt nuo visos asociacijos prie akademijos. Šią savaitę į Benfikos klubą išvyko 4 ateities akademijos auklėtiniai. Čia kaip jie išvyko, jau pasirašys kažką? Ne. Čia mūsų tikslas yra, kaip pasakyti, kad vaikai, kuo jaunesnėm amžiuje, kai dar jie yra kaip tik tai bręsta, kaip futbolininkai. Aš pažymėsiu 2013 metų vaikai išvažiavo. Jo. Tai tikslas, kuo jaunesnėm amžiuje, kad jie turėtų pastovę stažuotės elitiniuose pasaulio akademijose. Ir, ta prasme, jie kuo jaunesnėm amžiuje, kai jie formuojasi dar kaip futbolininkai, ta prasme, nes iš tikrųjų, kai yra 16 ar 18 metų, tai klausimas yra toksai, kad jau jie susiformavo kaip futbolininkai ir tas visas stažuotės
Nu, jos, kaip pasakyti, jau čia jau baigiamasis etapas. Kai tiem vaikam yra 10-11 metų, jie tikrai nauda yra didelė stažuočių, kadangi jie mato tą lygį, mato tą terpę, mato tą visą kitą ir jie tikrai auga. Tai nėra tai čia vienkartinė stažuotė, tikimės, kad tas stažuotės bus ilgalaikės, ta prasme, pastovės iš tikrųjų. Tai prasme, tai va dabar viena amžiaus grupė, vasarį žada dar metais jaunesni stažuotis, tai prasme, tai yra pas mus yra techninis direktorius, kuris rekomenduoja vaikus, ką siūsti, kurie šį dieną įsiskiria, siūsti tas stažuotis. Tai mūsų tokia, kaip pasakyti, mintis yra, kad būtent kuo jaunesnis amžius, ta prasme, tuo didesnė nauda tų stažuočių vaikams. Mhm. Ir pačiai pabaigai apie ateitis kapą. Vasarį trūksta kur žaist, kovo trūksta kur gyvent viešbučiai užimti. Ar tai reiškia, kad ateitis kap sugrįžo jau į prieš covidinį laikotarpį? Nu, jau ką šitas pavasaris rodo, kad tikrai nu, gal ne 100%, bet tikrai grįžtama į tuos didelius turnyrus, į komandų lygius, ta prasme, taip toliau, tai kaip rodo praktika, kaip pasakyt, atstatyti visada yra sunkiau. Ir tas, kas buvo padaryta ir to labiau, kad tai turėjom ir tam tikras, nu, kaip pasakyt, ir COVID-us, ir kitas priežastis, dėl ko apsunkėjo, kaip pasakyt. Nu, tai karas yra kita priežastis. Jo, taip karas, nes kadangi dauguma vakarų Europos komandų bijojo net važiuoti į Vilnių, kadangi dėl grėsmės, dėl dar kažką, tai nes ir buvo net ir tiesioginiai su eventus pokalbiai online, ta prasme, kad mes tikinam, kad čia viskas ramu ir gražu, bet jie netikėjo. Nu, tai tokių priežasčių, tai kaip pasakyt, bet dabar vėl turnyras kūrėsi, užsikūrė ir aš manau, kad tikimės, kad jisai kaip buvo tokio padydžio, tai jisai išliks tokio padydžio. Viskas, ačiū. Gerai, dėkui, geros dienos. Viso. Tai vat, tokie reikalai, kalbant apie jaunimą, mes turbūt jau galim iškart pereiti prie žiūrovų klausimą. Ar yra koks komentaras? Baisu pasakyti, kad 45 klausimai, ar ten... Ne, bet ten vėl... Diskusijos. Nu gerai, visą laimę, kad ten diskusijos. Ir yra dalis, kur yra jau užblokuoti dėl tų visokių prisijunkit prie kažko. A, jo, aš tuos užblokavau teisingai. Mantas Rabanevičius veržiasi į mūsų daržą ir atsakinėja į mūsų klausimus. O, matot. Šaunuolis, reiks pakvies gal, gyvai atsakyti. O ką? O jis, jeigu tik tai norėtų, tai jis galėtų papasakoti. Taip, jeigu norėtų. Šiaip klausimų daug, aišku, daug kas sukasi aplink tą patį lygos sprendimą jau, ir panašiai. Gerai, tai kad per daug netemptumėm į naktį, ar pasinaudojus kontrakto sąlygomis ir išvykus Leketui ir Romanovskijui, Panevėžio sudėties komplektacija atrodo blogiau nei Šiaulių. O čia Paulius Gritienas tokį klausimą duoda, taip, ne? Taip. Malonu, kad žinai, kada, vat, pavyzdžiui, kai nu, užduoda ar Paulius Gritienas, ar ten, nežinau, tarkim, Paulius Ambrazevičius, ar tai išmeta iš kart, kad pakomentavo žmogus, kuris ten turi 10 tūkstančių plus. Rimtai? Ar, man tokių nemeta. Ne, bet čia, tai dabar, gal pas jūs nieks nekomentuoja. Bet dabar rimtai, kol Leketas Romanovskis buvo toje apyvartoje, tai atrodė, kad Panevėžys gana sėkmingai renkasi lietuvius. Man atrodo, kad renkasi tuo metu lietuvius, o pato jau pasipildys legionieriais. Dabar, kai prarandi Leketą su Romanovskiu, na, tai Šiaulių sudėtis, pasižiūrėjusi sudėtį, atrodo ir gilesnė, ir universalesnė. Bet dar pažiūrėjome esmę. Iš esmės, palyginus su praeitų sezonu, tai ne Panevėžys prarado Leketą ne, tai ne su Romanovskiu, o Šiauliai. Taip. Būtent. Tai. Bet ir jie kompensuoja. Bet Šiauliai jau, bent jau turi opcijų, kurios gali kompensuoti ar kompensuos. Mes dar sužinosim. Aš tik tai galiu priminti, man regis, nemarų mūsų vieno kolegos pasakymą, kad Panevėžys vėjo laukose negaudo. Ką tai reiškia, žino tik tai vienas mūsų gerbiamas Karolis. Galbūt už savaitės. Gal driokstelės ir paaiškės, kad tikrai netuščiais čia nais. Iš žodžiu, nesisvaiduje tuščiais pažadais, nieko čia neaiškins mums, o
Vis tiek, aš manau, mes jau aptarėm, kad Sedina Keita irgi yra nuostolis, nepratęsė sutarties, Romanovskio su Lekėtų jie kaip ir neturėjo, tai ir pavadint to, kad nuostolis nėra. Jau dabar tai nuostolis yra. Nu, tai, žinai, tai čia realiai turėjo tik tai dvi savaitės juos to žaidėjus. Ir, bet tu jau planuoji, kad jie bus ir dar nuostolis. Aišku, vis kažkaip žmonės gal pamiršta, bet Regnerio Smito nebuvimas ten pusę sezono, tai yra nuostolis. Bet labai daug tikisi iš Kačeravos, tai bus pats metas jo tikisi. Įrodė tam Sakartvelo. Tai gerai, tai bet kokiu atveju, galbūt sužibės kažkas kitas, bet Regnerio Smito trauma yra nuostolis. Nu, šiaip, klausimas, ar atrodo blogiau nei Šiaulių dabar komplektacija? Na, po šito savaitės, sakykime, šios sunki savaitė Panevėžiui buvo tuo atžvilgiu, tai sakyčiau, Šiauliai galbūt labiau kompensavo netektis, negu kad Panevėžys. Dar polėjo pasirašymas dabar pasišviežiausias iš Latvijos, kad ir kaip čia bebūtų, nežinom, koks jisai bus, bet bent jau kol kas pagal CV tai neblogas sprendimas. Per savaitę situacija kardinaliai keičiasi Šiaulių pusę. taip, kas čia dar, čia turbūt, nu čia tuos komentarus, ar ne per griežtas sprendimas neleisti žaisti lygos stadionuose? A lygos stadionuose leidžia žaisti, mokyklų stadionuose neleidžia žaisti, va taip reikėtų patikrinti. Aš nepraleidau žodį, čia yra prašytas. Jo, griežtokas ir gal netgi šiuo metu per griežtas. Bet nu, ten pat ir kalbėjom, ten daugiau bus klausimų. Vygantas jo pats sprendimas būtinas, bet gal vertėjo duoti pereinamąjį laiką, tai taip, tai yra, aišku, negalės užbaigti, juk, nu, viskas taip. Ar kada nors Žalgiris susikomplektuos taip, jau pradėtų pasiruošimą pilnos sudėties? Ir va čia ateina man tas arba nečias ir sako, o kas komplektuojasi? Į šito į Pauliaus klausimą atsakyčiau ne, nes mes žinome tokią realybę, kad futbolininkai vasario mėnesį tampa žymiai pigesni negu gruodžio mėnesį. Tai, nu, tiesiog Lietuvos klubai neturi tiek finansų, kad galėtų jau gruodį imti ir susirinkti visus žaidėjus, kuriuos norėtų. Taip, ir man atrodo, Vilmantas Rastenis irgi tą patį parašė. Tą patį parašė. Gal Edgaras Stankevičius nori kompensuoti už kurą žiūrovams, kuriems teks belstis į kitus miestus žiūrėti namų rungtynių? Atsakymas – ne, nenori ir nekompensuos už kurą. Gal mes nežinom nieko. Reikia čia klausimas šiaip Edgaras Stankevičius. Gal nori, bet nekompensuos. Ne, be abejo, žiūrovam tiem... Paspėliuojam, kur žais? Šiauliai. Kur Šiauliams? Kur arčiau? Nu, Marijampolė, Vilnius. Gardai. Iš kur nespjausi ten toli važiuoti? Toli. Panevėžys tai sportimą, va, 120 km šiandien, 120 atgal, nu 240. Dušiam. O Šiauliam pridėk dar kokį 180, kiek ten? Iki Vilniaus 220 yra, iki Marijampolės nežinau kiek. Daug. O iki Gargždų kas gali būti? Tai dar čia išlindo tokie variantai. Kaunas. Tai kur? VDU. Šiaip, jeigu VDU yra variantai. Iki šito... O tai tada Utenos, Utenė. Ne, Utenė toliai. Kėdainė. Kėdainė. Gargždų apie 100 kilų yra. Bet čia, kad Kėdainė turi stadioną, normus stadionas, išskyrus, kad traukinys ten kursuoja. Traukinys bet... jau į traukinį nefilmuoja. Nefilmuoja, jo. Tai va, kodėl? Kėdainė taip variantas. Ar mokyklų stadionai uždrausti, vadovaujantis kokiais nors konkrečiais kriterijais, ar tiesiog nepatiko? Čia kai kur ir kriterijai, o kai kurių kriterijų tuose leistuose, kaip ir pasakiau, kad ar kriterijus stogas žiūrovams virš galos, ar kriterijus ar ne, turbūt ne, nes leido vadužai. Ja, ir dėl vietų, pavyzdžiui, sėdimų kriterijus ar ne kriterijus yra, kiek ten gali būti, nes Telšiuose gerokai mažiau tų žemynos, bet pavyzdžiui, žemynos Panevėžio, tai netgi vos netūkstantį žiūrovų priskaičiavo vienu momentu. Net 600 vietų. Ten priskaičiuoti pas mus irgi gali. Ar Lietuvos futbolui dar reikalinga žiūrovos, klausė Mindaugas Kasakauskas. O tai įdomu, aš pastarosius du metus fiksuodavau tą žiūrovų skaičių ir pernai buvo augimas vis tiek. Pernai jautis, bent jau, žinai, tie skaičiai mes visada žinome, kad skaičius jis nėra pagrįstas realiai parduotų bilietų kažkokiu tenais kiekiu. Taip, visą laiką yra klubų vadovų, atstovų pasakymas, kad buvo ten 700 ar 900, 2500, nors tiek nebuvo. Tai va, bet vis tiek pernai buvo augimas. Tai aš manau, jeigu šiemet 10 turų. Jeigu mes kalbame apie 10 turų, kuriuos Panevėžys, Šiauliai ir Džiugas turės žaisti ne savo stadionuose, nu tai aišku, į jų rungtynės ateis mažiau, ne 600, bet gal 150, gal 100, gal 50.
ten koks Džiugas žais su kažkuo, gal ten iš viso ateis kelias dešimtis. Nu, bet reikia turėti omeny, kad iš tų dešimties turų bus, turbūt, kad bus kokias ne. Septynios išvykos trys namai. Taip, bet dar, žiūrėkit, dėl Transinvest. Transinvest irgi neturi savo žiūrovų. Ir net jeigu jie žais LFV stadione, tenais nebus 800 tūkstančių ar 1500. Ten bus toks riterių variantas. Ateis tie, kuriems tiesiog įdomu pažiūrėti futbolą. Bet gal ir širimtose... Ten, žinai, jeigu ten 200 vietų yra, tai gal... o jisai beveik užpildyt, nebūdavo... Ne, tai gal tokį kiekį išlaikys. Nu gal, bet jeigu atsiveš savo darbuotojus, jeigu jie atvažiuos, tai tada bent jau ta tribūna, kur pastogu, tai gal ir užpildys. Jūsų nuomonė, ar Panevėžio komanda papildys lietuviai, ar bus tik legionieriai? Šiaip tai mes galim pamėginti rastų lietuvių, kurie galėtų papildyti. Titas Milašius, įdomu, kuris išėjo iš Podbeskidzė, antra pagal pajėgumo Lenkijos lygą, daug metų žaidė. Nu tai nėra eilinis, buvo kviečiamas į Lietuvos rinktinę, nu, tarsi žaidėjas, kuris galėtų rasti ką veikti Lietuvoje. Klausimas, ar jis pats... Ir ar čempiono ekipoje? Taip, ir ar jis pats norėtų kažką veikti Lietuvoje ir ar tiktų čempionams. Nes čempionams ne kiekvienas tinka. Ne kiekvienas tinka, taip. Ką laimėjo dabar neleisdami žaisti, bus tie maniežai, kur žaisti tušti? Nu, nežinau. Tai gal sakau. Nu, čia matai, čia aš sakyčiau, kad čia gali būti klausimas į ateitį, nes va dabar, kai aš kalbinau Roką Garastą, jis sako, nu dabar darykim prielaidą, kad praeis kokie 4-5 metai ir stovės tie maniežai. Tada visi net pamirštos vienus metus, kad buvo, nu, va tokia... Bet jei stovės, tai tikrai ne dėl draudimo žaisti. Manau, kad prisidės. Aš manau, kad prisidės ir tas. Tai žinai, ką laimės dabar, tai tiesiog bus daugiau kontroversijos, daugiau kalbų ir daugiau diskusijų. Ir Šiauliuose, Panevėžyje jau procesai vyksta, tai ir be to draudimo, tai ten pagreitins. Kaip Telšiams reikės suktis? Ai, Telšių pasiūlymas toksai, įsirengti pas save dirbtinę dangą ir viskas. Ir tai jo, buvo ten, turim centrinį stadioną. Nes čia tikrai nėra kažkoks kosmosas, žinai. Tu tiesiog nusikasi tą stadioną, pasikloji padą, užsidengi dangą. Ir jeigu paprašysi, federacija dar tą dangą duos. Bet yra eilė, aišku, Lietuvoje tiek mažai natūralios žolės dangų, kad man čia net ranka nekiltų. Taip. Nu, bet dėl Šiaulių, pavyzdžiui. Tu žaistum geriau ant dirbtinės dangos, ar ant tokios, kaip žaidė Šiauliai pernai ir užpernai ten, kaip būdavo. Kamuolys šokinėja, nu kur tu vizualiai matai, kad kamuolys tiesiog reikia. Nu, reikia ją atgaivinti. Nu, tai sakė, kad jie pakeis iš esmės, bet natūralia. Taip. Ar jeigu būtų galimybė. Ar įtikina jūs Vilniaus Žalgirio transferiai? Panašu, kad Europoje nebus rimtų ambicijų. Kas čia dabar pas mūsų sausio kuridina? Tai va, mes vis, ką tik sakėjai, kad vasaris bus tas mėno, kai ir Panevėžys tikriausiai, ir Žalgiris, ir kiti bandys nugriebti tuos geresnius futbolininkus už pigiau. Kol kas neįtikina, bet kiek kalbėjau, tai sakė šitas Žory, atrodo solidus žaidėjas. Solidus, žinai, su ekranu, aš kaip žiūrėjau, jam reikėjo ginti su ekranu. Man sakė apie treniruotės vaizdą. Okay. Tai va, dėl ukrainiečių aš šiek tiek skeptiškai, man atrodo, Kažukolovas ir tas yra skirtingų šiek tiek. Ai, vaitė, jeigu dar Panevėžiui, ko reikia, tai dar Kipras Kažukolovas. O Kipras Kažukolovas dabar? Kur jisai? Herenvene? Ar ne, jau man atrodo, kad ne, bet tai galėtų būti variantas Panevėžiui. Tai va, Panevėžiui mes galim Kažukolovą pasiūlyti. O dėl Žalgirio, taip, tie irgi du peržiūroj buvę žaidėjai, kuriuos mes identifikavome, buvo iš pirmos lygos, vienas iš Neptūne porą sezonų pralėsų ukrainietis. Ir jis tikrai neblogas buvo, ta prasme, ir Vakarijas Kibiniauskas iš Kėdainių, nu, su ekrano lygija, jie tikrai atrodė, žinai, gyvi, energingi, visa kita, bet ekrano lygija, tai viskas. Panevėžio ekrano. Kada Riteriai turės trenerį? Taip. Žvalgomis į lietuvius ar užsieniečius. Sudėtinga atsakyti, kada turės, nes kol kas Janas tiesiog neranda tokio trenerio, kokio norėtų, o tokie, kokio jis norėtų, į pirmą lygą nenori važiuoti. Čia yra... Tai palauk, tai o kas dabar treneris? Nu, dabar kol kas Marius Čeliauskas vadovauja komandai. Mhm. Tai pernai suvadovavogi. Nu, bet čia tai... bus trenerių štabas, Vilieniškės tikriausiai bus, ne, tam, nu, kažkaip kas tam trenerių štabe yra? Nu, Mindaugas Malinauskas, daugiau kas dar kažkas. Nu, tai Vilieniškės. Ai, Svajūnas Savickas bus trenerio asistento pozicijoje. Nu jo, šiaip kadangi apskritai Riteriai bus labai jaunatiška komanda. Jauna komanda. Tai, dabar žaidė su Panevėžiu B, tai nu...
Aš ten Rimpat pažinau, Rosiveris, Gumbaravičius. Nu, bet vis tiek, B komanda. Iš tų, kas A žai, nu, Nojus Tankevičius, Armantas Vitkauskas. Kas čia dar iš tų likus? Nu, tai Rosiveris žaidė taip pat irgi. Ai, nu, Ebuka turbūt... Ebukai kaip tik va, tam lygyje ir žaisti, ir spindėti, ir muštyvo. O dabar tai prišaudys. Ja. Taip, kodėl Vilniaus Žalgiriui taip sunku prisikviesti naujokus? Nu, tarkim, lietuvius. Mhm. Nu, užsieniečius jau vėl kartuosimės. Bet mes tikriausiai irgi apie tai jau kalbėjome, kad vis tiek yra tas atspaudas, žinai. Dabar kiekvienas toksai, kaip su Goropsovu paslinda kalba, kad nu, vis tiek yra vadovų šešėlis šioks toks, mano galva. Man taip atrodo, kad vis tiek Vilmos Venslovaitinės yra tas požiūris ir dalyvavimas ir komandos būrino, veikloje. Nes yra žaidėjų, kurie nu, neslėpia gal neapykanta čia per stiprų žodis, bet... Nepatenkinti kažkaip. Nepatenkinti yra. Nu, tai va, irgi. Nu, bet aš tai galvoju, kad įvairių žaidėjų yra kiti Na, tas pats Gėdris Matulevičius. Nu, tai va, išimtis. Bet jis sudirbo su Čebūrinu. Jis dirbo, tai taip, žino. Kažkada visi dirba, bet paskirtingų žaidėjas gali būti skirtinga patirtis darbo su tuo pačiu treneriu. Manau, kad per pastaruosius keletą metų labai stipriai padaugėjo žaidėjų, kurie atrodytų buvo veidais ir su jais yra, nu... Na, man tas kuklys, pažiūrėk, kaip baigėsi. Nu, tai Saulius Mikoliūnas irgi visiškai ne taip, kaip viskas buvo, kaip įsivaizdavome, kaip galvojome, kad baigsis, o baigėsi niekaip toks jausmas. Nu, netgi su kaltinimais, kad žaidėjas nesugeba rūbinės. Čia gal ne kaltinimai, bet tokios, jo, taip keista buvo girdėti, sakykime, tokiam netiesiog. Mes kalbam apie žaidėją, kuris komandai atidavė 7 ar 8 metus. Jo, kita vertus, ir finansinio tikriausiai argumento tokio nebeliko svaraus pažadės. Yra, sakykime, apsilyginę šitoj vietoj kitų klubų galimybė. Aš esu beveik tikras, kad Donatas Kazlauskas Šiauliuos panašų kontraktą pasirašė, kad turėjo Vilniaus Žalgirį. Tu žinai, galvoji, tu žaisi galbūt geresniai tokioj, nu, tau neknis proto visų pirma niekas. Nelauks tavęs 2, 3, 4, 5 valandų pokalbių maratonai. Ne kasdieną, bet vis tiek, jeigu jau užsės, tai tu kalbėsis ir po 3, ir po 4 valandų. Taigi su protingai žmonėm gerai pakalbėti. Paklausyti dažniausiai gal. Nu, tai gal vieną kartą, tai, bet... Jo. O man atrodo vis tiek Šiauliuos ir kažkur kitur su Čiapu kitoks bus bendravimo lygis. Nu, gal jeigu taip apibendrinus, kad ta tokia Žalgirio aura yra susilpnėjusi šiek tiek. Kalbant apie lietuvių būtent norą žaisti. Tai čia tas pats yra nu, ir su, sakykime, Žalgiriečio akademija, kas aš visą laik maniau, kad Vilniui turėtų jaunam žaidėjui būti kaip ir pirma opcija, bet dabar į Žalgiriečio nubirėjimas žaidėjui yra labai labai didelis. Jo, nors, pavyzdžiui, rezultatai vaikų, nu, jeigu žiūrint apie čempionatus kalbant, gal tas nubirėjimas vėliau. Čia vyresni yra, kalbant apie 12, 13, 14 metus, tai... Bet ten yra reikalų ir išeidinėja dažniausiai dėl trenerių, o tu trenerių geresnių neprisikvieti, nes nenori ten mokėti daugiau kaip 1000 eurų. Nu ir visa karuselė užsisuka. Niekas nenori mokėti daugiau kaip 1000 eurų. Kodėl Žalgiris taip slepia peržiūrųjų esančių žaidėjus? Mantas Arbanevičius klausė, kuris geriau už mus visus galėtų atsakyti. O kas ten sakė, kad dėl to, kad CV gali būti labai nuvilintis? Tomas Petraitis, nes gėda dėl tokių žaidėjų CV. Ne, jeigu tu sakysi, kad pas mane Klaipėdos Neptūno ir Kėdainių Nevėžio žaidėjai peržiūroje, tai kils klausimų vis dėlto. Tai pala. Vis tiek jau identifikavom ir mes bet ir bet ten visi. Žalgiris nepripažino šito kalbos. Nu, tai oficialiai gal tai neskelbė. Toliau važiuojam. Tokie pripučiami maniežai netinka žiemos sąlygoms, nes net laiko sniego ir gali vykti didelę nelaimę. Sutinkate, kad reikia tokius uždrausti. Va, tai čia Danieliaus. Yra Danieliaus klausimas ir įdėta El Ryto publikacija. Tai čia yra nu, vienas labai toks
nu, ne tai, kad juokingas, bet ironiškas momentas, kad Elryte šis tekstas pasirodė tuomet, kai jau buvo prabėgusio 6 dienos, kai tas maniežas buvo sutvarkytas. Tai Elryte, o dabar, prieš 20 minučių Made in Vilnius įdėjo, kad antrą kartą subliuško pilaitės tą pačią žinutę, kuri iš Elryto, per, žodžiu, jie va dabar publikuoja, kad subliuško. Ne subliuško, bet jau nu, tos, subliuško prieš savaitę ir dabar taip, publikuoja. Ten nieko tokio baisaus nebuvo, čia buvo sausio 7 diena, jis ne tai, kad nebuvo nieko, bet jį tą pačią dieną ten patvarkė ir ten jau kitą dieną buvo galima eiti ir žaisti. Ir nuo pirmadienio vaikai treniravos. Taip, kad... Treniravos ir aš ten treniravos ir varžyb, ir SFL'as jau sužaidė, viskas tenais vyksta, žodžiu, dabar. Tik tai ir vėl mes grįžtam prie to, ką parašė Rytas Vaiginas komentaros apie Panevėžio pripučiamą maniežą. Kad iš principo tai tie balionai jie nėra blogi, bet klausimas tada, kokios tu juos kokybės, kam jie skirti ir kaip jie pritaikomi yra. Ir jeigu iš tiesų, jeigu Rytas yra teisus ir kad tie balionai buvo įsigyti, nu, pataupius ir kažkokie mažesnės kokybės. Aš to nebejoju. Tada grėsmė, kad jie nesusidūrė su tos sniego arba su ledo lūtis ir panašiai. Tai. Aš nesivelčiau į tos, yra specialistai, mes nesam nei statybininkai, nei ką. Yra ir visokie konkurenciniai dalykai ten apie tos, ten man Ryto žinutai buvo ir hybridiniai paminėti ir netgi šalys, iš kurių ten sloveniški, dar kažkok, dar kelios paminėtos, tai čia gal, sakykime, aš tai nelabai komentuočiau, nes nesu kompetentingas. Tai pastebėkim taip, kad tai BFA mes... arena, kurią prižiūri privatininkai ir kurie rūpinasi ir kuriems reaguoja. Jo, ir jie visą kviesdavo į talką, žinodavo, kad kiekyla yra pavojus, bet to pavojus išvengdavo bendrom. Nes aš savaitgalį girdėjau su vienu apsauginiu pilaitės, kai maždaug atėjo Hebrytė ir mato, kad yra ledo luitas, sako, tai nu pašildykit, kad patirptų ir nuslinktų. O tu žinai, kiek kainuos. Nu, nu, aš ne, pats tai... negirdėjau to pokalbio, tai aš čia galiu šiek tiek kaip čia ne visiškai tiksliai atkartoti, bet jeigu subliukš, tai kainuos brangiau negu jums. Dar tokia va, sakykime, replika dar į šitą irgi Kaune, kai buvom, tai kai žiūrėjau viduj, girdžiu kažkas... Užė, bet girdžiu kažkas, kažkoks šlumš garsas, šlumš, taip. Ir po to išėjau jau ir pamačiau, kad žmogus tiesiog eina, jisai su kastuvu. Nors ten to sniego nebuvo daug, bet jis jau, nu, prižiūri tą. Tai, Danieliau, esmė yra ne uždraust, o nu, yra didelis skirtumas, kai yra privatus verslas, kur žmonės saugo savo turtą ir kur yra miesto turtas, kur yra, nu, liaudiškai tariant, skersą padėję. Taip, laiku reaguoti, prižiūrėti ir rūpintis yra. Ir šiaip aš dabar lygiai ten prisiskaičiau komentarų, kad iš vis reikia uždaug tokius burbulus, žaiskime visi žiemą ant aikščių, nusikaskim, pasišildykime, panašiai. Tai dar mes neturim nei vienos pašildomos aikštės Vilniuje. Vat kai turėsim, tada žinosim, kiek kainuoja pašildymas elektros ir panašiai. O tai, kad pasakyti, mes žiemą galim žaisti ir atvirose, nu tai mes. Aišku, tai galim ir nežaisti. Žinok, aišku, BFA, kai nu, po tos legendinės sąskaitos, kur jie atsimenė, kur ten 22 tūkstančius, tai jie, nu... Ar praktiškai nebešildo, ar iš vis nešildo, kad kai čia buvo, aš čia girdėjau, tai gali būti, kad kažkas patirštino spalvas, bet sakė, kad matavo temperatūrą tuo metu, kai buvo čia tie didieji šalčiai, tai viduj BFA arenoje buvo minus 12. Buvo užšalęs kažkieno vanduo, irgi iš BFA įmetė, kad buteliukė. Nu, tai beveik kaip plaukia, tik tai vėjas nepačiau. Nu, tai tas irgi yra privalumas. Gerai, lygos valdyba priėmė sprendimą nevykdyti varžybų 5 stadionuose, o tai visi kiti mokyklų stadionai tinkami, klausė Valentinas. Ne, nu tai jeigu jau mokyklos, tai aš suprantu, jeigu prie mokyklos, prie ugdymo įstaigos yra ta aikštelė, čia ne stadionai aikštelės, tai jos yra netinkamos automatiškai. Nu čia 5 išskirti dėl to, kad ten vykdavo A lygio. Ir jos pateikdavo kaip klubai kaip savo stadionus. Nu, kur... Ai, tai va reik paaiškinti, taip, klubai yra, turi pagrindinius stadionus, bet tada, kai, kol negali jos žaisti, išimties tvarka prašydavo, taip, prašydavo atleisti šalia, tenai žaisti. O dabar išimties tvarkos nebėra. Šiaip, ir anksčiau neleisdavo, nu kaip... Ir anksčiau tie
tos aikštės, nes stadionai netitikdavo reikalavimų, tik tie, kad būdavo taikoma išimtis. Na, pavyzdžiui, Lietuvos Dainava neturi tokio stadiono, kuriam galėtų žaisti ir neprašo jokių išimčių. Ir važiuoja ar įgyja pranašumą kitos komandos, prieš kurias namų rungtynės reikia žaisti išvykoje? Nu, kaip manai, Nakli? Jeigu taip, jeigu bus, tai aišku, kad įgyja. Aš pasirinkčiau žaisti tris rungtynės. Arba dvi namie ir vienas neutralio aikštė, negu dvi namie ir dvi išvyko. Įgys, man atrodo, bet irgi čia dabar mes negalim taškais išmato, kad vat taip, bus dar taip, neaišku, tai... kaip o, tas tvarkaraštį, kaip pamatysi, gal bus... Aš sakau, aš esu tikras, kad bus pora tų rungtynių, kur tu Romai. Nu, tikrai. Kas? Ne daugiau kaip dviejas rungtynės. Kad žmonėm ir brangų nebūtų ir panašiai. Ir Romai, balsavimas dar vyksta. Čia o, labai laiku, kad Romai paspauskit savo namo gyventojus, kaimynus jo, kad nes... Gal žiūrėjot Dargio filmą, kokia nuomonė? Aš ne, čia ne, turbūt apie... Liutaurą Varanavičią, ne? Aš nežiūrėjau, šiek tiek atgarsių girdėjau, bet aš tik tiek, kad perskaičiau jo tą žinutę, kad čia visa tiesa papasakota, čia apie tai, kaip dalyvavo, tai aš manau, kad... Net ir nežiūrėjęs, nu, galėčiau prognozuoti bent kokį 90%, kas ten buvo pasakyta. Nu, tai gerai. Reikės pažiūrėti prieš tai, paskui prognozuosim. Bet aš nežiūrėjau irgi, nėra ką pasakyti. Tomas Kvedaras pastebi, kad gėda LFF. Na, prie kito Kvedaro vadovaujant irgi būdavo panašių pozicijų. Na, aš nežinau, aš čia nesakau, kad čia yra labai blogai, aš tik sakau, kad čia reikėjo metų... Jo, ir dar jeigu žiūrint formaliai, tai ne LFF. A, priėmė sprendimą. Čia A lygą priėmė. Nors akivaizdu, kad... Akivaizdu, kad strateginiai kryptis buvo iš LFF. Kaip Šiauliai sugebėjo įtikinti į Kaunę, ką atvykti jų klubą? Čia daugiau žaidėjau, sakau, situaciją. Nežaidė daug ir čia sutapo, sakykime. Tai jo, tas 23-24, matau, ten 3 ar 4 rungtynės tik sužaidęs, tai matyti, prarado vietą startę. O Šiauliuose nėra mažos algos žaidėjams. Tai... Nu, žiūrėk, ir Latvija, nežinau, kuris iš Rygos, iš kuris... Liepoji pradėjo, man atrodo, tai toliau ten. Bet vis tiek, Latvija netoli, plus klubas... Nu, vis tiek Šiauliai turi argumentų. Klubas toks kaip ir augantis, iškovojo medalius, žais Europoje. Tai... Vis vėlgi pasikalbėjo, turbūt jis yra žaidęs, ai, gal nesu, bet prieš Simoną Paulių, kai Paulius su Ventspilį buvo. Tai susidėjo, vis tiek atgarsiai šiokį tokį yra apie klubą ir iš mūsų pusės labai daug blogo nebuvo. Tai greičiausiai pasipažiūrėjau futbolą. Ne tai kaip ant Žalgirio varėm ir varėm. Ir žais Europoje. Ne taip. Nejaugi Kauno Žalgirį šiame tarp sezonėje neieškos naujų lietuvių. Aha. O naujų lietuvių, tai gal Kipras Kašukolovas ir Kauno Žalgirį tiktų, jeigu taip... Nu, ten buvo tokių kalbų, aš mačiau, kad bet kiek jos realios, tai nieks man nei patvirtino, nei paneigė. Edvinas Girdvainis išėjo. Išėjo. Rimta figūra. Žinom, kad ieškos nuo 2 iki 4 naujų futbolininkų, bet ar čia vien tik tai legionieriai, ar ir lietuviai pamatysi? Nu, kad lietuvių laisvų nėra daug rinkoje, mes jau apie tai irgi kalbėjom. Taip, Tautvydas Vencevičius neseniai buvo užsiminęs, kad Panevėžy planuojama statyti naują skandinaviško tipo stadioną su apie 8000 vietų, kur jau ir sklypas numatytas. Gal žinot, ką daugiau? Ne, negirdėjau. Ne. Aš tik žinau, kad Aušrio Labino laikais Panevėžys jis jau buvo numatęs ir vietą, ir projektą padaręs, ir viską, ir praėjo nuo Aušrio Labino laikų 10 ar daugiau metų. Nėra nei stadiono, nei projektas. Viskas gerai, Aušris. Išteisintas? Nežinau, nesidomėjau. Tai buvo Dargis pasidomė, jisai tokiais dalykais. Kadangi šalies čempionų gretas paliko 2 Lietuvos rinktinės žaidėjai, kokie jūsų manimų galėtų būti papildymai į Panevėžio klubo iš Lietuvio? Nu, tik Kiprą matom, realiai. Ai, nu, čia dar paskui bus klausimas, o koks tas žaidėjas yra Panevėžio peržiūroje, tai jau dabar atsakė mums atstovai, kad Lukas Čerkauskas. Tai gal irgi yra iš variantų. Taip. Bei ar siekiama pratęsti sutartį su Rinkonu? Aš kiek žinau, tai jie laukia irgi. Čia vyksta derybos, toks žaidimas maždaug irgi dėl... Rinkonas pats ieško, matyt, ar nori daugiau pinigų? Matyt, nori kažkur gal daugiau gauti, o... Ne, tai vis tiek, turbūt interesas yra. Yra, bet... Nes jeigu nebūtų, tai turbūt nevyktų. Jau žaidimas. Būtų atsisveikinta, greičiausiai. Nes visi, su kuriais nebuvo interesos, tais atsisveikino Panevėžys. Kuo Panevėžys galėtų pakeisti Leketą į Romanovskį? Kažukolovų ir...
Kas Romanovskį gali pakeisti Lietuvoje? Sakiai buvo. Tas serbas Dainavoje esantis peržiūroje. Jo, šiaip jis galėtų pakeisti Romanovskį. Bet matėte, Eligijaus Jankausko nebuvo tarp šių, bet čia Eligijus Jankauskas gal netam. Netam. Užmirštas toks, a ne? Ja, kažkur, bet nu, nėra čia daug dar tokių. Kitas klausimas buvo, koks žaidėjas Panevėžio peržiūroje, tai Lukas Šarkauskas taip, yra. Taip. Ai, mes ir jį pamiršom tarp iš lietuvių, kuris gali būti naujokas. Gali. Nu tai, žinai, kažkolo mes galim visur dabar siūsti, ne? Ir į Šiaulius, ir taip. Į Panevėžį, ir į Kauno Žalgirį. Opcijų turi į valias. Ir paskutinysis klausimas. Kodėl Valdemaras Saldūnas? Kodėl Sūduva nori UEFA licencijos? Jugi! Jie nežais UEFA taurėse. Tai, septinta vieta užėm. Bandysiu peradresuoti klausimą. Kai susitiksi. Kai taigi, mat sakė Murauskas. Taip atsakė. Kad netinginiautų vadybininkai. Neprarastų kvalifikacijos. Jo, čia grinai dėl to, kad žinai, kaip, palaikyti vadybinę forma. Įtampą. Jo, nes tu ne, sakai, tai ir tuo pačiu, kad klube būtų tvarka ir sugrįžus į Euro taurės. Nu, nereiktų ten. Čia kaip, kaip žinot, geriau juk po vieną dantį tvarkytis, o ne tada, kai jau viskas blogai yra. Ir nesakyk šitų dalykų. Ai, dar buvo klausimas apie Fedorą Černychą, žinok, bet tu pažiūrėjau. Oho, praleidau, ne? Toks apie Indiją. Tu su jo, su Černychu, ar nebuvai kažkokių minčių? Jis parašė, kad galėsim pasikalbėti, bet po to kažkaip aš jo nebepagaunu. Mhm. Nes va, ar pavyks sužibėti Indijoje? Tai kas gali pasakyti, ar pavyks Fedoras sužibėti? Valskis žibėjo ar nežibėjo Žibėjo. Buvo etapų, kai žibėjo. Tai Fedoras lyg dar netoks jau sugriuvęs, žinai, kad nesužibėtų Indijoje. Tai... Ai, čia dar atsiprašau, va, praleidau Giedriaus klausimus, ar pavyks sužibėti. Manau, kad pavyks. Ir jeigu jis įmuš bent kažkiek įvarčių, tai iki karjeros nes dabar jo kontraktas yra trumpas. Aha, aš tai net nežinau. Jo kontraktas, Indijoje sezonas baigęs kovą, ar tai balandį. Tai jis grįžęs dar gali žaisti Europoje. Bet tik klausimas, kaip su perėjimu langais yra, tai va čia truputį sunkiau. Nu gerai, o kodėl... Bet jeigu jis ten įmuš įvarčius, tai jis liks ten iki, turbūt, kad iki karjeros pabaigos. Kodėl lygoje tiek mažai legionierių iš kaimininių šalių? Ir kodėl iš Suomijos, Danijos ir iš Škotijos nieks pas mus nežaidžia? Iš Suomijos yra. Dabar aš privežė dabar Kauno Žalgiris. Bet ne Suomijų. Nu taigi žaidė Riteriuose Suomijos. Ai, ir Telšiuose bandė Suomijos vienas pažaisti. Telšiuose tai labai... O didis Pitagas Nutumba irgi Suomijos šiaip jau. Iš Suomijos. Tam tikra prasme. O Danas, Danijos piliečio turbūt nei vieno nebuvo. Nu aš taip neatsimenu, man neikrenta dabar. O išskiria kaip Kalumo Elliotą, kuris žaidė 2019 metais, bet čia toks visiškai iš konteksto, žinai, nu, pataikė, pakvietė. Čia nepataikė, čia tiesiog Vilma Venslovaitinė, kaip dirbusi Harcuose, pažinojo Kalumą Elliotą, jį pasikvietė į Vilniaus Žalgirį ir tada atrodė, kad čia bus wow, bet to wow. Pradžia gera, po to kažkaip jisai nunyko, to ir baigėsi. Tai matyt, kad škotams mes nesame labai jau patraukli. Atvažiuoti iš gertą laus, anksčiau jie čia mėgdavo ir tai darydavo drąsiai ir stipriai. Bet... Škotai palikė nemažą pėtsaką yra Lietuvos istorijoje, o ypač Kėdainiuose. O kodėl ten yra atvežami serbai ar ten prancūzai trečia rūšiai? Nu. Nereiktų įvardinti trečia rūšiai, bet jie yra atvežami dėl kainos. Ir tiesiog, pavyzdžiui, serbų yra daugiau žaidžiančių futbolą negu Suomių. Prancūzų irgi manau, kad daugiau. Prancūzų, tai iš trečiųjų lygų, čia ne trečia rūšiai, iš trečiųjų lygų. Atsiprašau. Tai va. Taip. Viskas. Ačiū Jums, Aurimai, kad tai puikiai pravedėt. Apčiaudėt mus porą kartų taip sodriai. Nebykit, bet čia sportimas efektas. Nu, gerai, iki kito antradienio. Ai, o rytoj visi į sportimą, nes Žalgirį žaidžia su kuo? Trečiadienį. Su Banga. Draugiškas žaidžia. Nu, kontrolinės, ne draugiškas. Kontrolinės, draugiškų nėra, tik kontrolinės. Iki. Iki malonaus. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.